Taigi labas rytas, bažnyčia. Brangieji Dievo vaikai, kaip gera visiems kartu susirinkti. Noriu jūs visus pasveikinti, papriviestvovati, хочу вас всех. Labai gera jūs visus matyti iš tikrųjų. Kaip nuostabu, kad jūs taip bendraujat. Jūs taip bendraujat, taip pasilgot vieni kitų. Tiesa, labai pasilgot vieni kitų. Ačiū Dievui. Nu tai gerai, tai dar pasakykit vienas kitam. Tai dabar garbinsim viešpatį, pasakyk. Kaip gerai, kad tu tai Dievo namus atėjai. Pasakyk, aš tave labai pasilgau. Ačiū Dievui, šį rytą nuostabu. Ir ką, mes dabar šlovinsim viešpatį, brangieji, tiesa? Atsistokime, prašom visi. Žinot, aš tiesiog labai noriu jūs iš visos širdies paraginti, kad jūs viešpatį garbintumėt visą širdim. Kad paliktumėt visus rūpešius, paliktumėt visas mintis, viskas, kas buvo savaitės eigoj, viską palikit ir dabar atiduokit visą šlovę viešpačiui. Žinai, aš tau noriu pasakyti, tu gali ateiti pas Dievą toks, koks esi. Tu gali ateiti toks, koks esi. Ir tau, įsivaizduoji, nereikia kažkokio ypatingo išsilavinimo, kad viešpatį garbinti. Tau reikia tiesiog garbinti jį. Ir atei toks, koks tu esi. Ir žinot, kad Dievas tave išsirinko, jis tave myli ir tu esi jam labai brangus. Vat ir viskas. Taip, kad mes visi galim šiandien ryte garbinti viešpatį, tarnauti jam savo šlovinimu. Jis laukia mūsų garbinimo, tiesa. Viešpatė, tu lauki mūsų, kaip mes ateisim pas tave. Mes ateinam prie tavo malonės sosto tokie, kokie esame, viešpatė. Atleisk mūsų nuodėmes ir kaltės, Dieve. Pasigailėk mūsų, viešpatė. Apvalyk mūsų savo šventų krauju. Atleisk mums, Dieve, mūsų nusižengimus, mūsų kritimus. Ta darba, kurį tu mumise pradėjai, tu ir baigsi, Dieve. Tu esi mūsų teisumas. Ты праведность наша, ты освящение наше, ты мусу пошвентинимас, ты сумас и отпиркимас, ты отпиркаимус, ты пошвентинимус, ты отляйдай мусу нуадемес, мы сгарбинам тебе, мы сатейнам пред таво малоне состо, кад пошловинти тебе, погарбинти, и шауштинти, погирти тебе, атейнаме пред таво малоне состо, tokie, kokie esame. Viešpatė, aš meldžiu, atleisk mūsų visų nuodėmes. Prastinam naši grįchy, bizakonija. Prastinam naši grįchy, naši bizakonija. Ačisti nas. Apvalyk mūsų Dievę. Apvalyk mūsų Dievę savo krauju. Apšviesk mūsų savo šviesą, Dievę. Ждешь, когда я приду к тебе, такой, как есть. Ты ждешь, когда я приду к тебе, такой, как есть. Слава тебе, Иисус! Ты ждешь, когда я приду к тебе, такой, как есть. Поклоняемся тебе, Иисус. Ты ждешь, когда я приду к тебе, такой, как есть. Печаль твоей любви мое навеки навсегда, как велика твоя любовь,
ревность, как летящая стрела. Ничто не в силах угасить твою любовь. Ты ждешь, когда я приду. Слава тебе, Иисус. Ты ждешь, когда я приду. О, мы поклоняемся тебе, Иисус. Такой, как поклоняемся тебе, Господь. Аллилуйя. Ты ждешь, когда я приду. Приходим такие, как есть, Иисус, к тебе. Такой, как о, Господи, помилуй нас, Иисус, слава тебе. Когда я приду к тебе, такой как о, слава, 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 слава. Приди огнем своим, Господь, сожги мой грех, омой меня. Приди огнем своим, Господь, и будем вместе ты и я. Приди огнем своим, Господь, сожги мой грех, омой меня. Приди огнем. Поклоняемся тебе, Иисус, славим имя Твое. Ты превыше всех имен. Твое имя превыше всех имен, Иисус. Слава, слава тебе, Господь. Больше не хочу говорить и в ночной тишине, лишь смотреть на тебя хочу, только петь тебе. Больше не хочу говорить я и в ночной тишине, лишь смотреть на тебя хочу, только петь тебе. Больше не хочу говорить я и в ночной тишине, лишь смотреть на тебя хочу, только петь тебе. Больше не хочу говорить я
и в ночной тишине лишь смотреть на тебя хочу, только петь тебе. О, слава тебе, Иисус, слава тебе, Господь. Night, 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 night
поклоняюсь Господу. Поклоняюсь Господу. Най-най-най, най-най-най. Поклоняюсь Господу, поклоняюсь Господу, поклоняюсь Господу. Аллилуйя! О, слава тебе, Иисус! О, Шкиря Басаня! Padėsim žmonėm, kuriem sunku šlovint, kurios dar kažkas laiko. Susikabinkim dabar rankom, gerai? Ir va taip susikabinkim rankom. Ir Arvidai, paklaniajus, pradėkim gėdoti. Ir visi, gerai? Žinai, aš jums pasakysiu vieną dalyką. Jeigu tu pajudėsi, kažkas tau dvasių netivyks, supranti? Nes tu sustingęs dėl to, kad problemos tave spaudžia. Nukratysi toj problemas. Paklaniajus. Поклоняюсь Господу. Поклоняюсь Господу. Поклоняюсь Господу. О, хорошо! Поклоняюсь Господу. Поклоняюсь Господу. Поклоняюсь Господу. Най-най. О, халлелуя! Говори най-най. Най-най-най. За Иисус великий Бог. Най-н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 ай-
Мы восклицаем Тебе! Аллилуйя! Всегда радуйтесь, Библия говорит! Viešpatie, tiesiog dabar meldžiu viešpatie, kad tu nuimtum bet kokią nuodėmės naštą. Aleliuja, nuo brolių ir seserų Dieve. Nuimk bet kokias negalės dvasę, kalties jausmą, naštą, pasmerkimo dvasę. Viešpatie, aš meldžiu, prašau, viešpatie, sustiprink tos, kurie yra pasilpę viešpatie. Nuimk bet kokią nuodėmės. Kalties jausmą, Dieve, Tu viešpatė mum dovanoji teisumą, Tu siunti mum atgailą ir dovanoji teisumą, dėkojame Tau viešpatė. Aleliuja, Dieve, mes garbinam Tave viešpatė, šlovinam Tave, o mes dėkojame Tau, Jėzau, o mes dėkojame, mes atiduodame į Tavo rankas visus mūsų rūpesčius, viešpatė, apvalyk mūsų širdis, kad jos galėtų atleisti, atleisk visiems, kas tave įžeidė, kas tave įskaudino, paleisk. Tiesiog dabar pasimelskim tokią maldą viešpatie. Aš atleidžiu visiems savo kaltininkam. Išgydyk mano sielą. Viešpatie, kaip tu atleidi, aš atleidžiu.
Аж до кое-то Дева, ка Таво Двася, Швентой Двася, гидо мано ширди, гидо мано ширди жиздас, Вешпатя отляйск ман, Егу аж вайкшел не отлейдиме, Ишгидик мано ширди, Дева, Сустипринг мане, кад галечу висем отляйсти, kad galėčiau mylėti priešus. Aš nenoriu turėti kartėlį, skausmą ir kaltę. Išgydyk mano širdį, Dieve. Gaspod, įsili naši sirca. Įsili at всякoje bydį, goričį. O, at всякoje uninėje. Halleluja, Gaspod, Isus. Viešpatė, išgydyk. Viešpatė, sustiprink. Viešpatė, pripildyk savo jėgamus. Duok mum jėgų eiti į priekį, Dieve. Duok mum jėgų, prašyk Dievo, sakyk Dieve, duok man jėgų. Duok man jėgų, Dieve, apšviesk mane. Išgydyk mane, kad aš nestovėčiau vietoj. Kad aš nestovėčiau vietoj. Halleluja, Dieve. Homarama sačiu kurubą sydalama. O, Isu. Jėzau, tu mūsų gydytojas, Jėzau, tu mūsų gydytojas. O šventoji dvasia paliesk kiekvieno širdį, išgydyk Dievę, kad praeitis nebekontroliuotų, kad žaizdos nebestabdytų, nebekankintų. Viešpatie, išgydyk kiekvieno sielą šitoj vietoj. Tu gydytojas mūsų sielos, tu ganytojas mūsų sielos. Išgydyk sielas, Dieve, išgydyk viešpatie, prisiliesk. Pakelkime rankas dabar. Sakyk viešpatie, išgydyk mano sielą. Skaži, Gaspod, įsili mojų dušų, įsili, įsili. Visos žaizdos, kurios buvo man praeitį atneštos, tegul būna išgydytos. Atleisk man visas nuodėmes, išgydyk mane. Viešpatie, išgydyk mano sielą. Padėk man statyti santykius su žmonėm. Padėk man pasitikėti tavim, Dieve, ir žmonėm. Padėk, Dieve, kuroma sikala rabasėla blotri bdyda. O, tu mūsų gydytojas, Jėzau. Tu mūsų gydytojas. Gydyk, Dieve, sielas, gydyk, Dieve. Gydyk žaizdas, gydyk viešpatie. O, gydytojau viešpatie. Halleluja. Išgydyk, šventoji dvasia, paliesk kiekvieno širdį šitoj vietoj. Paliesk, paliesk, Dieve, paliesk kiekvieno širdį, kiekvieno sielą, Dieve. Halleluja, Viešpatie, tu mano ganytojas. Viešpats nori šiandien išgydyti jūsų sielas, brolis, seseris. Kas legia, kas spaudžia, atsiverk Viešpačiui, jis yra tavo sielos ganytojas. On bliustitil duši tvojai, pastir tvojai duši. On hočit įsilyt Duchom Svetim tvoju dušu. Aleluja. Gospod, ty pastir moj. Sceliaj, sceliaj, Gospod. Ja ni v čom. Išgydyk mūsų sielas. Ne budu nužda. Все негативное прошлое ты пускай исцеляется. Меня все мысли пускай на злачных пажитях, к водам тихим водишь меня. Господь, ты пастырь мой. Я ни в чем, ни в чем не буду нужда. Прости нас, помилуй нас, укрепи нас. Ты покоишь меня, Господь Иисус, на злачных пажитях, водам тихим водишь меня. Где бы я ни шел, где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл
и Твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, Ты сила моя, не убоюсь я зла. Целитель мой Иисус, где бы я ни шел, Ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и Твой посох укрепляет меня. Где бы я ни шел, аллилуйя, взывай к Богу, не убоюсь я зла. Молись Ему, проси, чтобы Он укрепил тебя, чтобы Он очистил твои отношения с Богом, в семье, в твоем сердце. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и Твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. О, Иисус во рту! Где бы я ни шел, Иисус во рту, мы скидаем тике Ему, аллилуйя. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. О, аллилуйя. Твой жезл и Твой посох. Я говорю на бедкопе. Но где место, что вету, Иисус во рту. Аллилуйя. Не убоюсь я зла. О, Иисус. Где бы я ни шел, всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и Твой посох успокоят меня. Господи, Господь, Ты пастырь мой. О, я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пажитях. Водам тихим водишь меня. О, Господь Иисус! Господь, Ты пастырь мой. Я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пажитях. Водам тихим водишь меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, Ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и Твой посох успокоят меня. Аллилуйя. Я ж это песню сущерпусь. Ти дякуємо Тобі. Вішпаті, ту додиму, яку кого Ти сунуадена, прєшнітис тамсей. Вішпаті, Таво жоди сако, не мілєките пасауля, не й тей, кас іра пасаулі. Віса тей, кас іра пасаулі, іра акю гейсмас, куно гейсмас, ір гівенімо пуйкібе. Вішпаті, ту павіді мусу, ту норі, кад мес приклаусітумем тік Тау. Aš meldžiu Dieve, duok mum neapykantą nuodėmei, duok mum neapykantą, šventoji dvasia, paliesk mūsų širdis. Paliesk mūsų širdis, šventoji dvasia, kad mes nekestumėm nuodėmės, kad mes mylėtumėm Viešpatį visą širdim, garbintumėm jį visą širdim, priklausytumėm tik tai jam. Sakyk Dieve, aš noriu priklausyti tik tau. Apvalyk mane Dieve, sudegink nuodėmę manyje, sudegink bet kokias neteisingus motyvus ir mintis, bet ką kas trukdo man eiti prie tavęs, Dieve. Viešpatie, tai yra mūsų
молдота ущерита, Вешпатия, подекму, подекму, Деве, и швалитму сижги дикпилны, шлайсвин, Иисус, куряча тея шенден, тягул кеквенас буначай шлайсвинтас, и жгидитас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иезаус вардас, tai galingas ginklas. Jėzaus vardas, tai galingas ginklas. Jėzaus vardas, tai galingas ginklas. Nutrauk grandines, nutrauk grandines, nutrauk grandines. Jėzaus vardas, Jėzaus vardas, galingas ginklas. Jėzaus vardas, tai galingas ginklas. Jėzaus vardas, tai galingas ginklas. Nutrauk grandines, nutrauk grandines, nutrauk grandines. Nutrauk grandines, nutrauk grandines. Nutrauk grandines, nutrauk grandines, nutrauk grandines. Nutrauk grandines, nutrauk grandines, nutrauk grandines. Tai pakankama auka. Tai pakankama auka. Laisva valia atiduota, atpirkt mus ir atvert dangaus vartus. Tai pakankama auka. Tai pakankama auka. Laisva valia atiduota, atpirkt mus ir atvert dangaus vartus. Nutrauk grandines, nutrauk grandines, nutrauk grandines.
Viešpatie, tavo patepimas sudaužo bet kokį jungą mūsų gyvenime. Bet kokias grandinės nutraukia, tos tegul būna Jėzaus vardu. Jėzaus vardas tai galingas ginklas. Nutrauk grandinės. Noriu pakviesti žmonės į priekį, kurie turi dar grandinės, kurios tave laiko. Gal tai yra nuodėmė, gal tai yra neatleidimas, gal tai yra kažkokie gyvenimo rūpesčiai, kažkas, kas tave laiko. Tu žinai, kokia yra Dievo valia tau, kad Dievas nori, kad tu jam tarnautum, kad tu jį garbintum, kad tu jį pažintum, kad tu gyventum pergalėje su juo. Bet tu žinai, kad yra grandinės ir tu negali niekaip su jom kovoti pats. Ateik, mes melsimės už tave. Aleliuja. Kad jos būtų, mes melsimės visą bažnyčią už tave, kad jos būtų nutraukytos šitos grandinės. Nes Dievo patepimas sudaužo bet kokį jungą. Bet kokį jungą, bet kokias grandinės. O Dieve, aleliuja. Ačiū tau, Viešpatie. Tu nutraukai bet kokias grandinės. Tavo patepimas sudaužo bet kokį jungą. O Dieve. Ir dabar mes visi su jumis pasimelsim tokią maldą. Jūs kartokit paskui mane. Viešpatie, pasigailėk manęs. Aš nenoriu vaikščioti savo keliais. Jėzau, tu esi mano kelias, mano tiesa ir mano gyvenimas. Atiduodu savo gyvenimą į tavo rankas. Palieku savo mintis. Palieku savo tiesas. Palieku savo kelius. Ir sakau, tu mano kelias. Tu mano tiesa. Ir tu mano gyvenimas. Kartokit paskui mane maldą. Tu mano tiesa. Tu mano kelias. Tu mano gyvenimas. Viešpatie Jėzau, aš noriu pasišvesti tau. Tegul būna nutraukytos visos grandinės. Jėzaus vardu aš atsižadu nuodėmių. Aš atsižadu išdidumo. Aš atsižadu savo kelio. Išlaisvink mane. Išgydyk mane. Pripildyk mane. Viešpatie, aš meldžiu, kad tu paliestum. Kad tu paliestum, Dieve. Kad tu paliestum šitos žmonės. Dieve, paliesk. Tavo patepimas tegul sudaužo bet kokį jungą. Tavo patepimas, Dieve. Tavo patepimas. Tavo patepimas, Dieve. Tavo patepimas. Tavo patepimas. O, Viešpatie. O, padėk palikti savo kelius. Padėk, duok neapykantą nuodėmei. Duok neapykantą nuodėmei, Dieve. Aleliuja, duok neapykantą. Tegul ateina dėkinga širdis už tai, kad Dievas padarė tau. Už tai, kad Jisai ištraukė tavęs. Tave iš tokio liūno, kad tu jam tarnautum, kad tu jo evangeliją neštum. Kad tu gyventum jam ir dėl jo. Viešpatie, haja, sakate karabata sėla. Aleluja, Dieve. Jėzaus Kristus vardu. Jėzaus vardu. O, Jėzaus vardu, tegul būna nutraukytos bet kokios grandinės, bet koks jungas tegul būna sudaužytas. Aleluja, Dieve. O, Dieve, padėk, padėk, padėk. Aleluja. O, Viešpatie, duok neapykantą. Duok neapykantą nuodėmei. O, aleluja. Viešpats sako, guoskis Viešpačiu ir Jisai išpildys visus tavo širdies troškimus. Neieškok kitose šaltiniuose. Aš esu tavo gyvenimas. Aš esu gyvenimo duona. Neieškok kitose šaltiniuose duonos, gyvybės, ramybės ir meilės. Aleliuja. Nes aš esu gyvenimo duona. Aš esu duona nužengusi iš dangaus. Aš esu gyvas vanduo. Ateik pas mane ir aš visada pagirdysiu tave ir pamaitinsiu. Aleluja, Dieve. O tegul būna nutraukytos bet kokie pančiai, bet kokie pančiai. Jėzaus vardu, Jėzaus vardu. O, aleluja, Dieve. Aleluja, dėkojame tau.
Dėkojame tau. Aleliuja. O Dieve, tegul būna nutraukyti bet kokie pančiai. Tegul tavo patepimas daužo bet kokį jungą. Jėzaus vardu, bet kokia įtampa, bet koks nerimas tegul traukiasi. Pripildyk savo ramybę, Dieve. Pripildyk savo ramybę, Viešpatie. Aleliuja, Dieve. O, aleliuja. Aleliuja. Viešpats sako, aš, Gospod говорит тебе, я твой источник. Yra tokia rašto vieta, kad nechodite источникам другим. Там нету жизни. Иисус есть источник. Аллилуйя. А сатана тебя обмануть хочет. Аллилуйя. Слава Богу. Пускай Господь укрепит тебя, брат. Ты был Дева сустипринаюс. Дар iškelkim rankas į Viešpatį. Viešpatį, tu esi duona nužengusi iš dangaus. Tu esi gyvenimas. Tu atėjai duoti gyvenimo apšiai. Pripildyk savo gyvenimu, Dieve. Viešpatie, tu turi gyvenimą, tu turi ramybę, tu turi džiaugsmą. Tik tai mūsų užsispyrimas ir kūnas kartais trukdo mum atsiverti prieš tave ir gauti tai, ką tu turi mums. Padėk šitiem žmonėm atsiverti, Dieve. Padėk jiem pasišvesti ir garbinti tave. O, Dieve, padėk jam. Padėk, Dieve, šitam žmogui. O, Dieve. Padėk, Dieve, padėk, Viešpatie, pasakyti Jėvo, aleliuja, Dieve. Pamagi, Gospods, pamagi atkryti prie Tavoj, Gospods, pamagi, Gospods, pamagi. Viešpatie, tegul ateina Tavo ramybė jo širdį, Tavo ramybė, Dieve. Išgydyk, Viešpatie, jo širdį, išgydyk pilnai jo širdį, Dieve. O, Viešpatie, tegul Tavo šviesa ateina jo protui. Tavo šviesa, Dieve. Tavo šviesa, Dieve. Tavo šviesa, Dieve. O, Viešpatie, aš meldžiu, duok išminties. Išminties. Pускай mudras pridėt s neba. Kak ustraivat dėla. Slava Tebe, Isus. Slava Tebe, Isus. Ačiū Tau, Viešpatie. Tu mano gyvenimas. Aleliuja. Ačiū Tau, šventoji dvasia. Dėkojame Tau, šventoji dvasia. Kur šventoji dvasia, ten laisvė. Jėzau, tu atėjai, kad sugriauti velnio darbus ir išlaisvinti mus. Tu be laisvės išvedi į laisvę. Tu duodi akliems praregėti. Sakyk, Viešpatie, duok man praregėti. Duok man išeiti į laisvę. Jėzau, pasitikiu tik tavim. Tavo patepimas sudaužo jungą. Tu atveri mano akis. Tu išlaisvini mane. Ačiū Tau, Jėzau. Ačiū Tau, Jėzau. Amen. Ačiū Tau, Viešpatie. Спасибо Духу Святому. Шventoji dvasia, ačiū Tau. Ačiū Tau, Шventoji dvasia. Aleliuja, Dieve. Aleliuja, Dieve. Ačiū Tau. Ir dabar mes paprašysim, kad mūsų vaikai išeitų dabar. Šitam patipime mes pasimelsim už mūsų vaikus. Mes norime, kad mūsų vaikai tarnautų Viešpačiui, atgimtų iš aukšto. Aleliuja, Dieve. Būkite dvasiui, prašau. Aleliuja. Mums tarnautojam vaikų reikia melstis visiems, kad būtų rezultatai, kad mūsų vaikai būtų su Viešpačiu. Ištieskime rankas, Viešpatie, mes meldžiam už mūsų vaikus. Mes meldžiam Dievę. Tegul Tavo patepimas būna ant jų. Tegul Tavo jėga pripildo mūsų vaikus. Tegul Tavo ramybė pripildo mūsų vaikus. Viešpatie, tegul Tavo apreiškimo išminties dvasia būna ant mūsų vaikų. Viešpatie, tegul jų širdys būna arbinančios. Ir aš meldžiu Dievę, kad kiekvienas mūsų vaikas atgimtų iš aukšto, pažintų Tave, atverk jų protus, kad jie pažintų raštus. O, šventoji dvasia, pripildyk mūsų vaikus, Dieve. Paliesk, šventoji dvasia, paliesk, Dieve, kad jie garbintų Tave, kad jie atgimtų iš aukšto. Te būna jie palaiminti, te būna mūsų vaikai palaiminti, te pažįsta jie Tave. O, kad jie nepasiliktų Egipte, kad jie įeitų į pažadėtą žemę. Tavo ramybė tegul pripildo širdis, mūsų vaikų širdis. Tavo ramybė.
Dieve, Tavo pagoda, viešpatį dėkojame Tau, dėkojame Tau, Jėzau. Ačiū Tau, Jėzau. Aleliuja. Vaikučiai, kokią mes praeitą kartą mokėmės giesmę, pagėduokim gerai, prisimenat? Mes kiekvieną vaikų tarnavimą šlovinam Tavo vardą, Do Major. Pagėduosim gerai? Prisimenat, mes gėdojom praeitą kartą? Šlovinam Tavo vardą, gėduokim, aukštinam Tavo vardą, garbinam Tavo... Ir akis, rankas pakelkim į Dievą. Lenkiamės Tau, Jėzau, šlovinam Tavo vardą, aukštinam Tavo vardą, garbinam Tavo vardą ir lenkia, o šlovinam, šlovinam Tavo, galim ploti dabar vaikai, aukštinam Tavo vardą, garbinam Tavo vardą ir lenkiamės Tau, Jėzau, šlovinam Tavo vardą. Aukštinam Tavo vardą, garbinam Tavo vardą ir lenkiamės Tau. Tu mano kūrėjas, tu mano ganytojas, tu mano atpirkėjas ir mano jėga. Mano ganytojas, tu mano atpirkėjas ir mano... Drąsiau, vaikai, šlovinam! Šlovinam Tavo vardą, aukštinam Tavo vardą, garbinam Tavo vardą ir lenkia, mes lenkiamės Tau, šlovinam Tavo. Praeitą tarnavimą, dabar šį tarnavimą irgi reikia išmokti kažkokią giesmę. Gal Džiulieta nueisi, pamokėsi kokią nors giesmę, gerai? Kad jau kitą sekmadienį dar vieną giesmę pagėdotumėt. Taip vaikai mūsų šlovins viešpatį, irgi tarnaus viešpačiui. Taip, vaikučiai, ačiū Dievui, eikite prašom vaikai pamokėlės. Aleliuja Dieve, ačiū Tau šventoj dvasia. Taigi šiandien pas mus yra duonos laužimas, brangieji. Jau viešpats mūsų palietė mūsų širdis. Taip? Jau palietė. Ačiū Dievui. Ačiū Tau viešpatė. Dėkuoju Tau, Jėzau. Aleliuja. Ir dabar pas mus yra svečias. Jau Maksimas iš Living Israel, iš Izraelio. Jis yra tarnautojas. Ir jisai paliudis. Ir mes dabar pakviesim Maksimą. Pažalsta. Доброе утро. Labas rytas. Очень прекрасная церковь, как бы очень живо, все здорово. Nuostabi bažnyčia, viskas gyva, labai puiku, šaunu. Да, чувствуешь себя как дома даже прямо. Jautiesi kaip namie tiesiog. Вот, ну, меня зовут Максим. Mano vardas Maksimas. Мне 34 года. Man 34 metai. Вот, я 14 лет живу в Израиле. 14 metų kaip gyvenu Izraelyje. Да, я сам из Санкт-Петербурга. Pats esu iš Sankt-Peterburgo. В 2000-м приехал в Израиль. 2000-ais metais atvykau į Izraelį. Вот, и ну, очень быстро упал в наркотики. Labai greitai įnikau į narkotikus. Вот. Ну, все начиналось, в принципе, как и у многих из бывших зависимых. Viskas prasidėjo panašiai kaip ir pas visus turėjusius anksčiau nepriklausomybę. Как бы все хорошо, приехал, была работа хорошая, все, жил. Viskas buvo gerai iš pradžių, turėjau darbą gerą ir gerai gyvenau. Ну, как бы были деньги, все нормально. Pinigų buvo, viskas normalu.
Но что-то как-то не хватало, было скучно. Но Bet от того, что все есть, бывает... Руку, но баду было. Да, когда у нас много всего, то все равно что-то не хватает. Kai visko daug turime, dažniausiai vis kažko stokojame. Вот. Ну и там как бы так получилось, что была одна ситуация, через которую я познакомился с наркотиками. Na, ir taip tiesiog išėjau, kad buvo susiklosti tokia ситуация, kai aš spažinau narkotikus. Вот, ну и все так и пошло, и как бы 5 лет я был зависимый. И viskas taip pradėjo riedėti, 5 metus aš buvau priklausomas nuo jų. Ну вот, как бы я просто не хочу рассказывать эту жизнь, которая в наркотиках, потому что это ничего интересного там нету. Тесок, не говорю, пасыкать, это гевяримо, курис наркотикосе, некой домоус, тесок. Вот, ну, хочется больше рассказать просто о славе Божьей, что он сделал. Вот Лабиу норисе попасыкать опять Деву шлове, ка исподарима на гевяниме. Как бы в один из дней, я помню, ну, не то, что я помню, так мне рассказывали уже. Вена дена присимену, на, не ты, это ж присимену, ман тесок пасыкаю опять ты. Да, у меня была сильная передозировка, я оказался в больнице. Стипрей пердозовал наркотику, отсидурил лигуанине. Вот, врачи мне объясняют, ну, потом рассказывают, что я был в коме 3 дня там. Гидитой пасыку, когда ж 3 дня сбывал комуя. Вот, меня парализовало, как бы меня парализовало. Ну, вообще... А тем-то колба. Да, я не, ну, как дерево вот растет, так вот и я рос так же. Как, ну, тесок, как мядис. Вот ауга, и аж тип бывал, как мядис. Да, и... В такой ситуации я пролежал, ну, на самом деле, немного, потому что в течение 3 месяцев, в течение месяца я уже встал. Такие ситуации я пробывал не так и ilgai, месяц его я, пер месяц я отстоял. Да, было просто интересно, знаете, когда я лежал в этой больнице, в палате. Тесок, было интересно, когда я жгулел в той лигонине, палатой. Ну, когда я открыл глаза. Когда тверил окис. Мне было тогда 24 года, я как бы думал, ну зачем я остался жить? Ну, то мят ман был 24 мяты, я ж головой, как ман дар лику гивянти? Ну как бы инвалид такой, да, парализованный, никому не нужен. И кам аж, кам ман гивянти, то как инвалидас, парализуотас, ир кальбеть не галю. Вот, но, знаете, как бы рядом лежал тоже один человек, пациент. Шаля ирги гулею, дар вена жмогус, дар вена слегонис. Вот, ну, к нему приходили люди там. Посетие вот, и довожмонес. Вот, но я понял, что они верующие, потому что и раз супротов, как я тикинтис. Молились за него так. Не семельдеси уж им. Вот, и ко мне подошла одна бабулька такая. И прямо нас приедет такая вина мотрис погивянуси. И, ну, такая спрашивает у меня. И ну, клауси меня. А ты почему здесь? Что у тебя случилось? Кодел ты че? Кастава цитико? Ну, мне так стало стыдно и сказать, ман что случилось. Ман посидари геда, посаките делко аж че цидурил. Ну, я и сказал так. Ну, аж посакил тип. Через несколько, ну, через пару дней пришли 2 человека ко мне, именно ко мне пришли. По пораз дену атею пас меня дужмонес. Ну, такие разные они были на вид. Один такой веселый, бодрый, второй такой и дому, грустный. Лабы, такой. Ну, не грустный. Венас лабы линксмас, китас токс на вот, ну, ринтас, и стали мне рассказывать за то, что есть другая жизнь, есть вообще и все новое. И пролею пасакоти ман апе тэй, катра китокс гевянимас, кат яме вискас ранауя. Вот, в общем, стали, как бы, чтобы я покаялся. Ир продею ман сакити, кат аш турю отгайлаути. Ну, я им объясняю, ребят, я никого не убил, не аж я майшкину, аж неку не ужмучил. Вот, ну, он говорит, послушай, самое главное в твоей жизни, что ты можешь сделать, это покаяться. Поклаусик, свербялся от того гевяниме, ты ира ты, кат ту гали отгайлаути. Я говорю, хорошо, но я не умею молиться. Аж посакил, герей, бет аж не могу мельстис. Но он говорит, просто повторяй за нами. Я говорю, ну, не спасаки, ты сок, арток паской маня. Ну, все-таки так, как это был Израиль, и там особо-то не приветствуется Иисус Христос. Когда они это был Израиль, если ты не потинга и нера колбама в Иезу Христу. Вот, и мы поехали на улицу, они меня посадили на инвалидную коляску. И посадили на меня инвалиду вежмели и все вежи гатве. Вот, ну, в общем, все, и я сижу, они тоже. Аж сижу, я ирги. Да, и он мне начинает говорить, послушай, сейчас произойдет что-то, нечто важное в твоей жизни. Ты перепрайда ман кальбейте, ка дабар клаусик, дабар отсетикс кашкас лабы сварбол с того гевяниме. Ну, я говорю, хорошо, давай попробуем. Я сакал, герей, побанду. Да, но я все-таки еще бывший наркоман, как бы сегодня бывший, тогда-то я был еще наркоманом. Наш бувес наркоманас, ты че гальма сакити шенден апе мая, кат аж бувес, бет томят ты аж бывал дар наркоманас. Вот, и, ну, мы взяли за руки, они стали молиться, я стал повторять за и ними. И посеми, уж спасеми уж ранку вена с китой, ир продею мельсис, аж продею картоти паску йос. Ну, все, когда все вместе сказали аминь. Тогда все покартоюме амен. Как бы ничего не произошло, я ожидал что-то. Ликер неку не ивико, аж лаукил кашко. Ну, думал, что-то будет, но ничего не было. Манял, как кашка сивикс, бет неку не ивико.
Вот, ну знаете, просто я знаю, вот в моем жизни я видел такие люди, что каются человеком, плачет, рыдает, не встает с колен. Жена, в своем гивенеме мачел, как жмонес, как отгайлауне, тесок верке, рауде, стовен келю. Вот, но у меня этого не было. А что не потерял? Ну, в общем, все, меня отвезли обратно. На следующее утро я проснулся, как бы все то же самое. Ну, вежи меня вел отгал и палата, кита рита отсибудал. Viskas kaip ir lyg ir taip pat. Все так же, как бы, но что-то уже не так же. Viskas lyg ir taip pat, bet kažkas visgi не taip. Ну, что-то поменялось. Kažkas pasikeitė. Вот, ну и, в общем, и, как бы... Я стал выздоравливать, все больше и лучше. Продел свекти, изгречел, герел. Да, но как бы первое такое чудо в моей жизни, что случилось, то, что первое стебукло сивикас ману гивяниме. Как бы то, что я уже смог встать с этой коляски. Ты катаж галео покильти, что инвалиду вежмелю. То есть это действительно было чудо, потому что врачи, они, ну, не верили. Ты и... штыкрую был стебукло, снес гидито и ту апатис не текею. Просто да, я немножко вернусь. Меня... Гришу отгал трупути. Когда меня везли в больницу, сказали, что я либо умру по дороге в машине, либо если выживу, по келю и лигонине машиной. Да, если выживу, то это будет, да, он дебил, я знаю. О, я иж гивенсю, ты не ликсю не пилно прото. И, ну, такие вот диагнозы были. Сами врачи так говорили. Только с диагнозом было. Ты гидитой кальбею. Ну, слава Богу, Бог у нас просто великий и всемогущий. Бета чудево, мы судьева с дидис и с виска пакете. Вот, и, ну, вот так я вышел из больницы. Ты пошел из лигоннес. Ну, и через какое-то время попал в центр реабилитации. По курю лейку потекал в реабилитацию центра. Да, на севере, на севере Израиля. Это Израиль в Шауре. Красивый город Маалот. Лавый гражус место, Смалох. Вот, и, ну, так я там начал служить Богу, ездить. Ты наш продел тарнауте вешпачей. Боженете. Как бы, да, и что мне почему-то зацепило больше всего, мне понравилось ездить туда, откуда я когда-то приехал. Ир меня палете лабелся ты, когда ж галю нуважуете тян, и шкур кашкады отважавау. То есть очень легко говорить тем людям, с которыми ты раньше был в одном месте. Лабы лянгва кальбете тем жмонем, сукресту кашкады карту бывай. Ну вот, да, то есть они видели тебя и... Я мать тебя китоки. Но они не верили, они просто видели и не верили сами себе, что они видят. И я жюри тебя, и тесок не тики, как ты рэта спад жмогус, курис кашкада суесть было. Да, как бы... Я мне сетикею. Бог, он меняет абсолютно все. Девас кейча абсолютно виска. И сразу меняет. И решкарт кейча. Вот, потом Бог мне дал жену. Паскуй девас мандави жмона. Да, она тоже из бывших зависимых. И на ирги, и жбову всю приклоусуму. И я уже стал ездить вместе с ней. Ир мяс прадем ажнете карту суя. Слава Богу. А чудевый. Потом у нас появился ребенок. Ацераду вайкелис. Вот. И мы все служим Богу. Мяс виси тарнауем вешпачуй. Вот. Слава Богу. И как бы а чудевый. В центре есть школа библейская. В центре мяс турим библиос мокикла. Вот. И как бы я ее закончил. Ну, сейчас я на практике, как бы здесь нахожусь. Давай расчай ликер практика отлеку. Вот. Очень интересная школа. Лабай доми мокикла. Как бы. Вот. Ну, в общем, по свидетельству так-то все. Полюдио ликер. Ликер вискас. Просто хотелось бы, знаете, что поделиться словом. Тесок норету седер посидалинте жоджу. О том, что если есть отношения с Богом, опять-таки, как его тут уже сантики с удиву, то нам не нужно бояться ничего. Ты не реки неку бьете. И нужно искать этих отношений с Богом. Реки я шкотицу сантики с удиву. Вот вы же знаете все, да, помните такой персонаж Давид был. И знаете такой персонаж Давида. Ну вот и момент, когда он победил Голиафа. Тас момент, а скажи, ну Голиафа, Голиота. Да, когда он маленький такой был, да, и пришел. Мажес. А что он, в принципе, пришел принести ну, еду своим братьям, которые воевали? Кайс, изги отнеш, отнешти мысу своим братьям. Он как бы даже не собирался там ничего. Куря коряво, если не отнеси роща, некуда рить. Но он просто услышал то, что кто-то поносит Израиль. И стесек ижгирду, как кашка стей пила пурван Израилю. И ему стало больно, потому что... Ям поседарис колду. Да, он любил Израиль, любил Бога. И смелею Израиль, и милею Девы. И он сказал, и царь, я выйду, я ему голову оторву. Королев, аж ищейсю, и раш нутрауксю ям галва. И
Saul не понял, как это такой мальчик может Saulius сделать. Saulius nesuprato, kaip toks jaunuolis. И он рассказал, да, и он сказал, что он был пастухом, когда он был пастухом. Gani avis ir kai gani avis. Приходил лев, забирал овечку там, liūtas, медведь приходил, arba да. Lokys. И он без страха бежал за ними, отнимал. Ir jis be jokios baimės bėgdavo paskui juos ir atimdavo avelę. Да, убивал льва и Užmuždavo liūtą ir lokį. И знаете, когда он вышел на этого Голиафа, ir žinot, kai jis išėjo prieš Голиота, то есть, ну, в лице Голиафа можем видеть не просто здорового какого-то там 2,5 метра. Голиотас – это не один, это 2,5 метра мильжинас. Это наши проблемы, наш страх, может Tame, быть, знаете. Это символизует мусу баймес, мусу проблемас. Как бы то, что на нас приходит, и мы боимся, и... Tai, kas pareina mums, tai, ko mes bijom. Да, мы не знаем, что сделать при ir этом. Ir mes nežinom, ką daryti su tom, su tuo. И знаете, мы пытаемся одеться в какие-то штуки, взять там людей каких-то там, что-то mes еще узнать, спросить. Mes bandom kažkokį žmonės kreiptis, kažko paklausti. Да, это то, что Саул дал Давиду, говорит, одень мои доспехи. Tai, ką Saulius siūlė Dovidui, sako, apsivirenk mano rūbais, mano шарвейс. Вот, но Давид это одел все, но ему это стало Davidas неудобно. Давид обсиренге, но ему стало непотогу, ебу ям предидели. И тем самым, знаете, нужно быть таким, каким мы есть. То есть мы приходим к Богу вот такие вот, как есть. Mes tokie ateiname pas viešpatį, tokie, kokie esame. И нам не нужно порой одеваться в какие-то там... Ir mums nereikia apsirengti kartais ne savo rūbais. Вот, и Давид сказал, мне в этом неудобно, я пойду, что вот у меня Davidas есть. Давидas pasakė, man nepatogus tavo rūbą, aš eisiu taip, kaip stovi. Да, он взял палку и прощу. Paimė lazdą ir... И когда он... Запустил в Голиафа этот камушек. Та токе, как еще выделилась, рогатки, не рогатки. Да, рогатки. Рогатку, да. И поляйду и Голиота акмени. То есть сам Бог взял этот камень и вбил ему в голову этому Голиафу. Поздевас памят акмени и римуще Голиоту и галва та акмени варе. То есть, ну я думаю, вот, что если бы у Давида не было бы отношения с Богом, если бы он не любил Бога. Аж манау, кад егу Давидас не буту трия сантики су деву, егу из буту не милея с деву. Я думаю, Давиду было бы плохо. Manau, kad Davidui būtų kliuvę, būtų buvę blogai. Да, и вот потом, когда он отрубил голову этому Голиафу. Потом, когда кирто Голиоту галва. Знаете, я в этом вижу, что ну, сам по себе человек, он действительно слабый. Аж matau tame tai, kad pats iš savęs žmogus yra silpnas. Любой, какой бы ты ни был. Bet kuris žmogus, koks tu nebebūtum. Потому что всегда есть что-то нечто большее, что приходит Nes на человека. Visada yra kažkas dar didesnio, stipresnio, kas tau pareina prieš tave. Вот, но самое главное действительно в жизни, я это понял. Svarbiausia gyvenime, aš tai supratau. И тогда, когда ко мне пришел этот парень, Саша его зовут. И тогда, kai pas mane atėjo tas vaikinas, jo vardas Саша. Он сказал, что самое главное в твоей жизни, pasakė, да, ты признаешь Бога своим Господом и Спасителем. Jis pasakė, svarbiausia tavo gyvenime, kad когда ты припожисти Дева своего гельбетую. То есть ты примиряешься с ним. Ту сусетайкой с ее. И тогда у тебя жизнь удалась, можно сказать. Ир тогда та у гивяниме пасисяке галима сакит. Ну вот, в общем, призываю всех любить Бога и искать Штей, с ним отношения. Квечу, рагину висус ешкоти Деву и ешкоти сантики с ее. Спасибо. Ачу. Спасибо большое. Слава Богу. Ачу лабе. Ачу Девы, брангеи. Таги, шиндена пас мус ира донос лаужимас, ир pagalvokit, galbūt dar kažkas iš jūsų turit liūdėjimą, gal dar kažką Dievas ypatinga padarė jūsų širdį, jūsų gyvenime. Jūs galit pagalvoti ir liūdyti. O dabar pasimelskime gerai trumpai. Ačiū Dieve tau. Ačiū viešpatė tau, dėkojame tau viešpatė už tai, kad tu darai mūsų gyvenime, Dieve. Ačiū viešpatė tau, kad tu išgelbsti žmonės, išlaisvini, atveri akis. Tu geras ir maloningas, tu didis ir gailestingas Dievas. Mes dėkojame tau viešpatė, šloviname tave, aukštiname tave, lenkiamės prieš tave. Tau gyrius ir garbė, Dieve. Ačiū tau šventoj dvasia, dėkojame tau, garbiname tave, šloviname tave. Ačiū tau Dieve. Amen. Taigi atsiverskime
aš kaip vieną kartą žadėjau, kad mes truputį kalbėsim apie tarnavimą. Šiandien mes tik pradėsim, kadangi pas mus šiandien yra duonos laužimas. Ir galbūt, jeigu Dievas duos, mes daug kalbėsim paskutinių laikų apie bažnyčią, apie tarnavimus. Mes, Dievas mūsų išgelbėjo, bet kiekvienam iš mūsų Viešpats turi tikslą. Jisai pašaukė mus, kad mes jam tarnautumėm. Ar sutinkat? Jisai davė mums dovanas. Jisai įdėjo į mus, į kiekvieną savo pašaukimą. Kiekvienas iš mūsų esame Dievo pašauktas. Ir Dievo žodis sako, ne jūs mane išsirinkote, Jono Evangelijoje 15 skyriui, bet aš jūs išsirinkau ir pašaukiau. Taigi pasakyk savo kaimynui, Dievas tave išsirinko ir pašaukė. Taip. Ir žinot, iš tikrųjų Dievas mus išsirinko ir pašaukė. Kad ką? Kad jūs duotumėt vaisių ir jūsų vaisius liktų per amžius. Taigi Dievas mus išgelbsti ir jisai atveda mus į bažnyčią. Ir jisai išsirinko mus ir pašaukė ir įdėjo į mus savo dovanas. Kad per tas dovanas šiandien galėtų būti apreikštas Kristus. Kaip bažnyčioje, taip ir pasauliui. Per tave ir mane. Taigi Jėzus prisikėlė, bet žemėje liko bažnyčia. Tai esi tu ir aš, visokiojopos Dievo malonės statytojas. Tu esi gyvas akmuo. Dievo žodis sako, kad mes esame gyvi akmenis. Tu esi akmuo Dievo rankose. Kai kurie žmonės sako, ai, aš neįsiu į bažnyčią, tarkime, ne? Arba aš ten nenoriu. Bet bažnyčia tai esame mes. Kada tu sakai, kad aš neįsiu į bažnyčią, tai tu sakai, ai, aš nenoriu su tavim bendrauti. Ta prasme, kad tu sakai, aš neįsiu pas tave. O Dievas taip sukūrė, kad mes esame labai reikalingi vienas kitam. Sutinkat? Kad Dievas taip sukūrė, kad bažnyčia yra Kristaus kūnas. O Kristaus kūne yra daug funkcijų. Ir kiekvienas iš mūsų turim pašaukimą, ir funkcija, ir dovana, kurią pats Dievas įdėjo į mus. Ar sutinkat? Ir mums tik reikia sužinoti apie tai, į ką Dievas mus pašaukė. Mums reikia klausti Dievo, kad mes matytumėm viltį, kurią mes esame pašaukti. Dievas neišgelbėjo mus tik tai tam, kad mes būtumėm išgelbėti ir gyventumėm dėl savęs. Bet tam, kad mes gyventumėm ir išpildytumėme jo valią. Kai mes meldžiamės Tėvę mūsų maldą, sakom, Viešpatie, tai būna tavo valia. Bet tam, kad išpildyti jo valią, reikia pažinti jo valią. Sutinkat? O jo valia yra, kad tu būtum gyvas akmuo ir tarnautum jam. Nes tu esi išrinktas ir pašauktas. Šitą dalyką labai svarbu suprasti. Nes daugelis žmonių sako, nu ką aš galiu? Ašgi žmogus, kokias aš ten dovanas turiu. Bet jeigu tu gimėjai iš aukšto, Dievas tave apdovanojo dovanom, nes jisai sako pats, kad aš tave pašaukiau, aš tave išsirinkau. Ir jisai davė tau dovanas. Pavyzdžiui, aš turiu dovaną gėdoti, ane? Bet suprantat, va dabar, kai aš mastau apie tas dovanas, vieną dalyką aš supratau, kai žmogus atgimsta iš aukšto, šventoji dvasia duoda dovanas. Tai nėra paprasti žmogiški talentai. Yra talentai, kuriuos turi žmonės. Yra talentingi muzikantai, yra talentingi virėjai, kirpėjai. Ir Biblijoje yra labai daug tokių žmogiškų elementarių talentų, kuriuos žmonės turi. Bet kada tu atgimsti iš aukšto, tai jau nėra tie talentai. Tai yra šventosios dvasios dovanos tavyje. Aš prisimenu tokį dalyką, kai aš mokiausi chorinį dirigavimą ir ten buvo vieną kartą choro repeticija ir reikėjo dainuoti solo. Ir rinko, kas galėtų padainuoti solo. Ir mes gėduojam tokią dainą apie Kristų, atsimenu. Ir ten buvo tokie, somebody knocking at your door. O toks man reikėjo dainuoti tokią partiją. Ir mane išrinko. Aš buvau trečiam kurse. Ir iki tol niekada man neduodavo solo partijų. Bet kai aš atgimėjau iš aukšto, kažkas pasidarė su mano balsu.
Ir aš atsimenu, pagėdojau, nu, ten visiems reikėjo pagėdoti ir man, mano eilė atėjo. Ir vienas brolis, Adomaitis Arūnas, irgi Dievo tarnas, sako, klausyk, mes jau chorė kiek 3 metai, aš negirdėjau, kad pas tave toks gražus balsas. Todėl, kad šventoji dvasia paima tavo balsą, pasaulyje irgi yra žmonės, kurie gyvena be Dievo, jie gali turėti talentą, taip? Bet kada tu ateini pas Dievą, tai yra šventosios dvasios dovana. Vat mes praeitą susirinkimą, aš neprisimenu, ar trečiąjį, ir kada mes gėdojom, ir aš irgi išgirdau Džiulietą kaip gėdą. Vat jinai sako, aš neturiu muzikinio išsilavinimo, bet pas ją yra va šita dovana, gėdojimo. Ne taip, dvasia taip gėda per ją. Čia kokią mes gėsime gėdojom, jinai taip improvizavo dvasioje. Ir tada aš irgi pamačiau, kad tai yra šventosios dvasios dovana. Bet koks žmogus, kuris turi unikalų balsą, išsilavinimą, jisai nesusilygins su mūsų Džiulieta. Todėl, kad tai yra šventosios dvasios dovana. Vat tos improvizacijos, kurios eina iš dvasios, niekas negali jų turėti, tik tai atgimęs iš aukšto žmogus. Tu gali turėti išsilavinimą, tu gali turėti, žinai, pastatytą balsą, bet ką. Bet jeigu neturi atgimimo iš aukšto ir jeigu šventoji dvasia negyvena tavy, tu niekada taip nesugėdosi. Aleliuja. Bet Džiulieta, jinai turi savo dovaną. Bet žinok, tau šventoji dvasia irgi įdėjo ypatingas dovanas. Tai yra ypatinga dovana, kokią tu turi. Ir tiesiog... Kas padalino dovanas? Dievas, jisai įdėjo savo šventąją dvasią. Ir tik tai jisai gali tau parodyti. Ir paklausk jo. Įsivaizduokite, kaip kiekvienas iš mūsų atrasime dovaną, kokią Dievas mum davė. Ir kiekvienas judėsime savo dovanoj, jūs neįsivaizduojat, kokie dalykai pradės veikti mūsų tarpe. Mes negalime Dievui tarnauti žmogiškai, protiškai, protu. Dievas davė mums dovanas. Ir pavyzdžiui, kai mes susirenkam lasteliai, namų grupeliai, ten tos dovanos atsiveria. Ir ten per dovanas mes galim vieni kitiem tarnauti. Tarkim, girdėjau tokį atsitikimą Amerikoje. Vienoj namų grupėj, vienam... Pastorius pasakojo, lyderis lastelės, atėjo moteris, kuri tiesiog buvo labai stiprioje depresijoje ir dideliose skolose. Ir jinai atėjo lastelę ir įtikėjo ten jinai, priėmė Kristų namų grupiai. Ir jinai pradėjo pasakoti, sako, aš pagimdžiau vaiką ir palikau jį globos namuose, nes aš negalėjau iš ko jį išlaikyti. Ir aš prisirinkau tiek daug paskolų, aš tiek daug skolų turiu. Bet dabar, vat, aš įtikėjau Kristumi ir dabar aš esu be galo palaiminta. Bet aš nežinau, nu, vat, kaip man toliau gyventi su tom skolom. Ir tada du kiti broliai, kurie buvo turtingi, jie priejo prie to lyderio ir sako, žinai, aš galiu padengti visas jos skolas. Bet tas lastelės lyderis, jisai pasakė, mes turim klausti šventosios dvasios. Tegul šventoji dvasia parodo, kaip patarnauti tam žmogui. Nes žmogiška prasme mes galim tiesiog padengti, tiesa. Bet Dievas kiekvienam iš mūsų įdėjo dovanas. Ir tom dovanom mes tarnaujam vieni kitiems. Ir jie pradėjo melstis. Ir šventoji dvasia parodė, kad jai reikia padėti surasti darbą. Ir vienas vyras, kuris turėjo savo firmą, jisai priėmė ją į darbą, ten jinai pradėjo valyti. Ir jinai sako, bet aš negalėsiu dirbti, aš nepripratusi, o kaip aš darysiu valgyti namuose? O kada aš išsiskalbsiu? Ir tada jie sako, mes, mūsų seserys ateis ir tau padės. Valgyti daryti, skalbtis, o tu po truputį dirbsi. Ir žinote, Dievas padarė stebuklą jos gyvenime. Vat būtent per dovanas, per vat tas dovanas įvyko tie dalykai, kad brolis
jisai gavo žodį iš Dievo, kad ją nereikia padengti skolų. O jisai turėjo dovaną, jis turėjo firmą, jisai turėjo tiesiog tokią galimybę ją priimti į darbą. Ir žinote, ir jinai dirbo, jinai prasidirbo ir jinai atidavė visas skolas. O tuo metu, kol jinai dirbo, tas ląstelės lyderis užvažiuodavo pas ją, su ją bendraudavo, ją paguosdavo, melsdavosi už ją. Ir kada jinai atidavė visas skolas, jie padarė balių ląsteliai. Nupirko gražų tortą ir padarė šventę padėkos Dievui. Štai koks nuostabus gyvenimas yra bažnyčioje. Kaip mes galim vieni kitiems patarnauti? Dievas paliko mums dovanas, o mes tarnaujame vieni kitiems. Tai yra nuostabus gyvenimas. Ir būtent ląstelėse tai atsiveria. Bažnyčioje per bendravimą tarpusavį žmogus ateina, tarkim, į ląstelę, jisai sako, aš neturiu darbo. Ir mes galim prašyti šventosios dvasios, kad švento dvasia parodytų, kaip aš, kiekvienas iš mūsų galim tarnauti vieni kitiem. Sutinkat su manim? Ir dabar paskaitykime Efeziečiams 4 skyrių. Dievas davė dovanas, kad būtų Kristaus kūnas ugdomas, kad bažnyčia auktų, stiprėtų, kad bažnyčia eitų į vienybę, kad bažnyčia pažintų Kristų, kad bažnyčia būtų pasirengusi tarnavimo darbui ir galiausiai, kad bažnyčia apreikštų Kristų šitam pražuvusiam pasauliui. Ir žiūrėkite, Efeziečiams 4 skyriui, nuo 8 eilutės, todėl sakoma, pakylęs aukštyn nusivedė belaisvius ir davė žmonėms dovanų. Ką reiškia? Jis pakylo, jeigu ne tai, kad jis pirma ir nusileido į žemiausias žemės vietas, tas, kuris nužengė, yra ir tas, kuris iškylo aukščiau už visus dangus, kad visą užpildytų. Ir jis paskyrė vienus apaštalais, kitus pranašais, evangelistais, ganytojais ir mokytojais, kad išlavintų šventuosius tarnavimo darbui, Kristaus kūno ugdymui. Kol mes visi pasieksime tikėjimo vienybę ir Dievo sūnaus pažinimą, tobulai subręsime iki Kristaus amžiaus pilnatvės saiko, kad daugiau nebebūtume kūdikiai, siubuojami ir nešiojami bet kokio mokymo vėjo, žmonių apgaulės, gudrumo, vedančių į paklydimą. Paklausykite, va čia ir parašyta, kad Jėzus Kristus, ką jisai padarė? Jisai davė mums dovanas. Jis pakilo, pirmą nusileido į žemiausias žemės vietas, jisai pakilo ir pakilęs aukštin nusivedė belaisvius ir davė žmonėms dovanų. Kam jis davė tų dovanų? Kad vat būtent tom dovanom mes galėtumėm vienas kitam patarnauti, artėti prie Kristaus, pažinti Kristų daugiau. Ir čia parašyta, jis paskyrė vienus apaštalais, taigi bažnyčioj yra kaip presviteriai. Toks Dievo planas, kad ne vienas pastorius bažnyčią valdytų ir vadovautų, bet kad būtų presviterių komanda, tokia kaip dvasinė taryba, tarnautojai, kurie yra evangelistai, mokytojai, pranašai, ganytojai. Kad prisimenat, kaip parašyta, kai jūs sergate, Jokūbo laiške parašyta, sako, pasišaukite presviterių. Presviterius, bažnyčios vyresniuosius, presviterius. Tai yra tie žmonės, kurie tarnauja žodžiu. Dievas davė jiem dovanas, kad jie ką padarytų, pasižiūrėkite, išlavintų šventuosius tarnavimo darbui. Taigi šventieji turi būti lavinami. Todėl Dievas davė dovaną. Evangelisto, mokytojo, pranašo, apaštalo. Negalvok, kad tu pats gali suprasti žodį. Taip, tu asmeniškai, ieškodamas Dievo, gali gauti apreiškimus. Bet tam, kad iš tikrųjų tu auktum dvasiškoj
ir būtum pasirengęs, ištreniruotas, Dievas sukūrė taip bažnyčią, kad bažnyčioje būtų tarnavimo dovanos. Ir niekada nereikia jų niekinti. Jeigu atvažiuoja kažkoks mokytojas, arba mes dabar pradėsim Biblijos mokyklą, tarkim, mes pradėsim, dabar išdirbsim programą ir pradėsim Biblijos mokyklą. Niekada nesakyk, man nereikia, aš pavyzdžiui, jau kažkada aplamai dėščiau Biblijos mokykloj, senais laikais, bet aš jaučiu, kad man reikia mokytis. Nes Dievas yra gyvas, Jisai kūrė viską naują, Jisai kiekvieną dieną paruošęs mums šviežią duoną. Sutinkat su manim? Jis gyvas, Jisai duoda šviežią duoną. Kiekvieną dieną, kai tik saulė pakyla, kiekvieną dieną Jis nori tau kalbėti, tau duoti naujo prieškimų. Bet mes galim asmeniškai pažinti jį, bet turime suprasti, kad Dievas davė dovanas bažnyčiai, kad per tas dovanas, pavyzdžiui, evangelisto, mokytojo, tu būtum ugdomas, kad tu būtum išlavintas, kam? Tarnavimo darbui. Taigi, kaip Dievas tave ir mane gali išlavinti? Per dovanas, kurias Dievas davė bažnyčiui, per pastorius, mokytojus, evangelistus. Jo, Kristaus kūno ugdymui. Dar 12 eilutė. Kad išlavintų šventuosius tarnavimo darbui. Taigi, ką Dievas nori padaryti? Išlavinti tave. O kaip tai jisai daro? Per dovanas. Todėl pas mus bus Biblijos mokykla. Todėl pas mus yra susirinkimai, tarnautojai. Ir mums reikia daugiau tarnautojų, mokytojų. Tie žmonės, kurie žinote, kad jūs galite pamokslauti žodį, jūs galite tarnauti žodžiu. Melskitės dėl to. Eikite į lasteles. Matykite, kad Dievas nori jūs naudoti. Dievui reikalingi tarnai. Nes Dievo žodis sako, kad darbo daug, o darbininkų ką? Mažai. Mažai darbininkų, Dievui reikalingi darbininkai, mokytojai, apaštalai, pastoriai, ganytojai. Dievui taip to reikia. Ir jeigu tu aptinki savi tą dovaną, kad tu gali tarnauti žodžiu, ateik į lastelę, pradėk ten tarnauti. Ateik į maldas, pradėk maldose dalyvauti, vesti maldas. Nes įsivaizduokit, mes turim matyti, kad Dievas išsirinko mus ir pašaukė. Ir Jisai nori, kad dovanos kiekviename iš mūsų atsivertų. Kad būtų išlavinti žmonės, kam? Tarnystės darbui. Dievas lavina tave, kada tu čia ateini į bažnyčią, ką Dievas su tavim daro? Lavina. Sakyk, lavina. Kam? Tarnystės darbui. O kam? Kad būtų ugdomas kas? Kūnas. Taigi Dievas labai nori, kad kūnas būtų ugdomas. Kad jisai būtų stiprus. Kad kiekvienas žinotų savo dovaną. Kad kiekvienas būtų išlavintas tarnystės darbui. Sutinkat su manim? Todėl melsk Dievo, prašyk, ateik į lasteles, ateik į namų grupės, ateik į maldos, yra pirmadienį, penktadienį. Ateik pas pastorių. Klausk Dievo, ieškok, Dieve, tu turi planą mano gyvenimui, tu įdėjai man dovanas, aš taip noriu, kad jos atsivertų. Ir žiūrėkite, toliau parašyta, kol mes, 13 lūtė, visi pasieksime tikėjimo vienybę ir Dievo sūnaus pažinimą, tobulai subręsime. Taigi Dievas nori tobulai subrandinti bažnyčią. Sakyk, tobulai subręsime. Tu negalvok, kad tu namuose vienas ten tobulai subręsi. Subręsime, kaip Dievo žodis sako, subręsime. Tobulai subręsime, jeigu tu priimsi dovaną. Pavyzdžiui, aš turiu dovaną pastoriauti, jo? Turiu ganyti. Ir jeigu tu priimi tą dovaną, ne mane, aš taip pati tai ką, moteris, žmogus, paprastas. Bet yra dovana. Arba vat yra lastelių vadovas, tarkim, Franekas. Nu, yra dovana irgi pas jį, taip? Jis tarnauja žmonėms. Ir kada jūs susirenkat lasteliai, melskitės Dievo, prašykit, kad kiekvieno dovana atsivertų.
Mes galim vienas kitam taip patarnauti dovanom ir taip vyksta kas Dievo darbas šitoj žemėj. Sutinkat su manim? Taigi sakyk, aš dėkoju to Dieve, kad tu mane išsirinkai ir pašaukiai. Išsirinko ir pašaukė. Ir davė tau dovanų. Taigi pirmos dovanos yra vadovavimo. Aš jau greitai ilgai nekalbėsiu, nes aš pratęsiu tą temą kitą gal sekmadienį. Taigi pirmos dovanos yra vadovavimo, bažnyčia, kaip jinai yra ugdoma dvasiškai, kaip jinai yra vedama dvasiškai. Ir tu klausk Dievo, praši, kad Dievas atvertų tau, kokia yra tavo dovana. Dabar atsiverskime romiečiams laišką. Romiečiams laišką atsiverskime. Yra taip pat tarnavimai tokie pagalbiniai, kad būtų ugdomas Kristaus kūnas viduje ir pasauliui būtų įtaka. Romiečiams 12 skyriui paskaitykime labai greitai. Žiūrėkite. Nuo 3 eilutės skaitysim. Ir iš man suteiktos malonės raginu kiekvieną iš jūsų nemanyti apie save geriau negu dera manyti, bet manyti apie save blaiviai pagal kiekvienam Dievo duotąjį tikėjimo saiką. Taigi kiekvienam Dievas davė tikėjimo saiką ir davė dovanas. Ir tu turi teisingai apie save galvoti. Tu turi teisingai save vertinti taip, kaip Dievas tave vertina. Juk kaip viename kūne turime daug narių, bet ne visi nariai atlieka tą patį uždavinį, taip ir mūsų daugybė yra vienas kūnas Kristoje, apavieniui vieni kitų nariai. Pagal mums suteiktą malonę turime įvairių dovanų. Sakyk, turime įvairių dovanų. Turime. Tai žinok, Dievas davė tau malonę. Išsirinko tave, pašaukė ir tu turi. Dievo žodis sako, kad mes turime. O tu gali pasakyti, ne, aš neturiu. Tai kas teisus, Dievas ar tu? Dievas suteikė malonę, išsirinko, pašaukė ir sako, turime. Turiu, sakyk. Turiu. Ir broliu pasakyk, ir tu turi. Turime. Turime, brangieji, turime. Bet tai yra Dievo žodis. Amen. Tau atrodo, kad tai nesvarbus žodis, bet čia yra labai svarbu. Jeigu tu būsi, judėsi savo dovanoj, atrasi savo vietą Kristaus kūne, tu būsi palaimintas žmogus ir būsi palaiminimu daugeliui. Ir Dievo dvasia galės per tave veikti. Taigi turime. Toliau, žiūrėkite. Kiekvienas... Juk kaip viename kūne turime daug narių, bet visi nariai atlieka tą patį uždavinį, reiškia, mes turime kiekvienas ką? Uždavinį, bet ne tą patį. Aš turiu vieną uždavinį, o tu turi kitą uždavinį. Taip ir mūsų daugybė yra vienas kūnas Kristoje, pavieniui vienas kitų nariai. Pagal mums suteiktą malonę turime įvairių dovanų. Jei kas turi pranašavimą, tie pranašauja pagal tikėjimo saiką. Jei kas turi tarnavimą, tie tarnauja. Kas mokymą, te moko. Kas skatinimą, te skatina. Kas duoda, te daro tai iš atviros širdies. Kas vadovauja, te vadovauja uoliai. Kas daro gailestingumo darbus, te daro tai su džiaugsmu. Taigi šiandien aš noriu pakalbėti apie tokius patarnautojų pagalbinius tarnavimus. Ir noriu parodyti iš rašto apie tos tarnavimus. Taigi mes matom, kad yra vadovavimo tarnavimas, kai yra 5 tarnavimo dovanos, tai yra Kristaus kūno ugdymui, lavinimui, kad šventieji būtų ištobulinti tarnystės darbui Kristaus kūno ugdymui. Bet yra ir kiti tarnavimai, ne visi žmonės gali pamokslauti. Kaip Arvidas man sako, tai ką tu nori, kad aš būčiau pamokslininkas? Prie ko čia ką aš noriu? Svarbu, ko Dievas nori, teisingai. Vat buvo tarnautojų susirinkimas.
jisai yra kaip bažnyčios administratorius labai geras, buvo tarnautojų susirinkimas. Tik pasakė sesutės, vat, ir Džiulieta, ir kitos sesutės, kaip nėra kilimo, kaip blogai. Arvidas iš karto surijogavo, reiškia, jis turi dovaną, taip? Taip suorganizavo, aš neįsivaizduoju, žiūriu, kad vienas, du, trys. Ir aš dar labai noriu padėkoti broliam, kurie vat, iš to reabilitacijos namo, kurie vat, tikrai taip viską gražiai padarė ir pakabas vakar iškabino. Ir čia tą langą ir viską sutvarkė. Ir Aleksandras brolis padėjo. Tai irgi dovanos, irgi reikalingas patarnavimas, teisingai? Ačiū Dievui. Taigi, aš vakar prie vieno brolio prieinu, jie čia kala ir sakau jam, paklausykit. Sakau, sakau, ačiū Dievui, broliai, už jūs, kad jūs va taip, čia taip darbuojatės. Ką mes, sakau, be jūsų darytumėm? O jisai, žinot, ką man pasakė? O ką mes be jūsų darytumėm? Po gatves vaišytumėm dabar. Po šitus konteinerius. Tai va, pažiūrėkite, kaip nuostabu. Kaip nuostabu. Kiekvienas tarnauja savo dovanoj. Tiesa? Ačiū Dievui. Todėl tai yra ugdomas Kristaus kūnas. Ir kiekvienas yra pašauktas, išrinktas ir kiekvienam yra duota dovana. Sakyk, aš apdovanotas. Oi, kaip nuostabu. Ir dabar noriu pakalbėti galbūt apie tokią dovaną, kaip yra, pavyzdžiui, kas daro gailestingumo darbus, te daro su džiaugsmu. Yra gailestingumo darbai, yra šelpimo, kai tu gali šelpti Dievo namus. Ir dabar atsiverskime Luko Evangeliją 7 skyrių. Luko Evangeliją 7 skyrių, atsiverskime. Ir mes toliau, aš trumpai paliesiu šiandieną, ne? Bet mes toliau daugiau kalbėsim apie tai, kad paimsim šitą temą, nagrinėsim, kad kiekvienas žmogus galėtų atrasti savo dovaną. 7 skyriui, čia mes galim matyti, baigęs nuo pirmos eilutės, baigęs visus savo pamokslus, pamokymus, klausytojams Jėzus grįžo į Kafarnaumo. Vieno šimtininko branginamas tarnas sirgo ir buvo arti mirties. Išgirdęs apie Jėzų, šimtininkas pasiuntė pas jį kelis žydų vyresniosius, prašydamas jį ateiti ir išgydyti tarną. Atėję pas Jėzų, jie karštai prašė, sakydami, jis vertas, kad jam tai padarytum, nes jis myli mūsų tautą ir mums yra pastatęs sinagogą. Sako, jis myli mūsų tautą ir mums yra pastatęs sinagogą. Taigi jie prašė, kad išgydytų. Ir ką jisai pasako, myli tautą, myli Dievą, reiškia myli tautą ir pastatė ką? Sinagogą. Taigi tu gali tarnauti Dievui tom, kad tu gali pastatyti kažką dėl Dievo. Namus dėl Dievo. Kėdes nupirkt bažnyčiai naujas. Kažką padaryt. Vat tai, ką vakar broliai darė, ne? Jie darė tai ir tai yra brangiai apmokomas darbas. Bet jie tai padarė dėl ko? Dėl Kristaus. Taip? Ir jie turi tą dovaną. Aš, pavyzdžiui, neįsivaizduoju, kaip čia va, viską padaryti. Atėjau kažkada čia penktadienį, žiūriu, čia susilenkė tas kilimas. Taip įsigandau, galvoju, tai kaip čia dabar jisai susilenkė, tai kaip čia jį ištiesinti. O mane brolis vienas, o jūs sako, nepergyvenkit, čia mes viską padarysim. Aleliuja. Šlovė Dievui. Aleluja. Kiekvienas savo dovanoj. Ir taip yra ugdomas Kristaus kūnas. Bažnyčia yra ugdoma, statoma bažnyčia per dovanas. Ir bet mes dabar skaitėm, kaip šitas pastatė sinagogą. Ir žiūrėkite, kodėl čia apie tai parašyta? Kai jie atėjo, pradėjo prašyti, kad Jėzus jį išgydytų, jie pasakė, vat kokį jisai darbą padarė. Nes tikėjimas be darbų negyvas, jie norėjo parodyti jam, kad jis tiki, jis daro darbus. Ir žiūrėkite toliau, pasižiūrėkime, žinot, kokią dar rašto vietą.
Pasižiūrėkime dar apaštalų darbus 10 skyrių. Apaštalų darbus 9 skyrių. Apaštalų darbus 9 skyrių 36 lūtė. Jopėje gyveno viena mokinė vardu Tabita, išvertus Dorkadė. Ji garsėjo gerais darbais ir galestingumo aukomis. Vat šiandien ką mes kalbam, jo? Kad yra irgi tarnavimas geri darbai ir gailestingumo aukos. Ji garsėjo, tomis dienomis ji susirgo ir mirė. Kaip įdomu, kai tik tai miršta arba susirga, iš karto ateina pas Jėzų arba pas Dievo tarną ir sako, išgydyk, nes jisai namus pastatė. O čia, žiūrėkit, kaip buvo, ją nuprausė ir paguldė aukštutinėme kambarį, kadangi lyda netoli Jopės, mokiniai išgirdė ten esant Petrą, pasiuntė pas jį du vyrus, prašydami, kad jis nedelsdamas pas juos atvyktų. Paklausykit toliau, Petras pakilęs iškeliavo su jais, kai tik atėjo, jį nuvedė į aukštutinį kambarį, ten jį apstojo visos našlės, verkdamos ir rodinomas jam tunikus bei viršutinius drabužius, kurios tebe gyvendamas su jomis buvo pasiuvusi Dorkadė. Petras liepė visiems išeiti, atsiklaupęs, pasimeldė ir kas įvyko toliau? Tibita, kelkis, šį atsimerkė akis, išvydusi Petrą atsisėdo. Taigi, brangieji, kaip jie prašė Petro, kad ją pagydytų? Atrodytų, tai prie ko čia darbai? Mesgi ne darbais, bet mes esame sukurti geriems darbams. Kaip Dievas veikia šitoj žemėj per tas dovanas, kurias jisai įdėjo į tave? Dievas atsiveria kitiems žmonėms. Dievo meilė, Dievo gerumas, Dievo gailestingumas. Kitas turi pranašavimo dovaną. Kitas turi išgydymo. Mes toliau dar kalbėsim apie tai. Kaip tu būsi išgydytas, jeigu kažkas už tave nepasimels, kas turi išgydymo dovaną? Ir mes toliau kalbėsime, a ne? Bet šiandien vat, mes kalbam apie tas pagalbinės tarnavimus, apie tos tarsi tokius, kur mes nesutekėm jiem reikšmės, bet jie yra labai svarbus. Tai yra labai svarbu, kad tarkim mes galėtumėm daryti va tokius darbus, kaip va, darė šitas šimtininkas, kuris pastatė tarnas, sako, jis pastatė sinagogą. Dievas žemė veikia per mus. Vat dar Sigis gal ateik Sigi. Vat jisai paliūdys, vat kaip jie vakar kur buvo ir ką jie darė. Irgi Dievas kaip veikia. Sveiki visi. Kiekvienas mes galvojam, kad mes neturim jokių talentų, mes nieko negalim, mes nieko nemokam, mes nieko negalim, atrodo, viskas, atrodo, va, čia turi balsą, čia turi pagaslamo meną, ar ten dar kažkas kažką. Vakar tai buvo paprastas elementarus pavyzdys. Buvo, su Ramūnė mes buvom nuvažiavę į Kauną. Ramūnė turi tokį dievo dovaną patarnavimo, galestingumo, labdaros. Ir Dievas per ją surado tokius žmonės, kuriam reikia pagalbos. Jinai, kaip sakyt, Dievas suvedė su tokiais žmonėm, kurie turi maisto, turi rūbų, turi kitų dalykų. Ir jinai vėl atsitiko kiti žmonės, kuriem to reikėjo. Jinai tiesiog gauna ir atiduoda. Jis sakau, nebūtinai kažko turėti. Tiesiog jeigu jūs norite daryti evangeliją, tai reikia tik tais atsisukti aplink save, pasižiūrėti, kas yra stokojantis kažko tai. Prieik prie jo, pasakyk, klausyk, Dievas man pasakė, aš galiu to padėti, apkabink, priglaus. Išliek savo širdį, pasakyk, Dievas tave myli. Ir viskas, tai yra geriausias evangelizacijos pavyzdys. Tiek tai reikia, nereikia ten stebuklų, nereikia pamokslų, nieko nereikia. Artimas, kuo gali to padėk, prieik, tiek tai reikėjo. Sakau, mes su Ramūne vakar nuvažiavom ir moteris
su trim vaikais, prispausta, pasaulis jie dusina, ten prokurorai nubūsio vyro ją ten spaudžia, atvažiavome namus, namai tušti, trys vaikai veikiantis, neturi valgyti, tualete ten irgi nėra to reikalingų priemonių. Ir jinai pamatė mūsų, sako, tai čia jūs atvažiavot, sako, aš netikėjau, kad taip yra. Sako, negali tokių būti. Sako, visi tik stengiasi mane nužudyti, ten pasodinti, ten už skolas, už viską, antstoliai. O sako, jūs čia atvažiuojat, iš kažkur 12 valandų nakties, ateinat namus, prikraunat pilną kambarį maisto, ten rubeliai, ten valymo priemonės. Sako, aš negaliu patikėti, sako, kad tokių žmonių dar pasaulyje yra. Sako, aš tikiu, kad Dievas yra ir atsiunčia man tokius žmonės. Tai va tiek. Ačiū Dievui. Ir žinot, vat, čia vat, įdomu, 39 lūtėj, vat, aš įsivaizduoju tą vaizdą, ten jį apstojo visos našlės, Petra, jisai atėjo, jisai ir taip pasimelstų turbūt, ne? Nu. Visos našlės apstojo, verkdamos ir rodinamas jam tunikas bei viršutinius drabužius. Įsivaizduokit, koks tam buvo vaizdas. Visos našlės, įsivaizduok, moteris subėgo pas Petrą ir pradėjo, reiškia, kaip čia parašyta, verkdamos, ne? Buvo, reiškia, jos pradėjo rodyti, pradėjo maldauti, va, ką jinai mums padarė. Nes tai buvo dovana, jinai turėjo dovaną, tiesa. Ir per tai buvo ugdomas Kristaus kūnas. Ir per tai buvo priekšta Dievo meilė. Ir žinau, kad tu turi Dievo dovaną. Sakyk, aš dėkoju tau, Dieve, kad tu davei man savo dovanas. Ir tom dovanom Dievas nori, kad mes vieni kitiem tarnautumėm. Ir žinote, aš atsimenat kalbėjau, kad labai svarbu, kad visa bažnyčia melstusi, kad būtų vienybė. Bet aš žinau, kad yra vis tiek žmonės, kurie turi ypatingą pašaukimą tam. Ir dar paskutinį rašto vietą pasižiūrėkim gerai. Va, pavyzdžiui, galim pasižiūrėti Luko antram skyriui. Nu, mes žiūrėsime, apie tai kalbėsime, kad mes kiekvienas pamatytumėm, kad šventoji dvasia per šitos mokymus, per šitos pamokslus, jinai parodytų mūsų dovanas. Ką Dievas per mane gali daryti šitoj žemėje? Žiūrėkite, Luko antram skyriuje, 36 lūtėje, ten buvo ir pranašė Ona, Fanuelio duktė iš Asero giminės. Ji buvo seno amžiaus. Po mergystės ji išgyveno 7 metus su vyru, o paskui našlaudama sulaukė 84 metų. Ji nesitraukdavo nuo šventyklos, tarnaudama Dievui per dienas ir naktis, pasninkais bei maldomis. Ir ji tuo pačiu metu priejusi dėkojo Dievui ir kalbėjo, jinai matė Jėzaus gimimą. Jinai dalyvavo, jinai matė Jėzaus gimimą. Jeigu tu tarnauji Dievui, tu visada matysi Dievo dalykus, dalykai, kurie gimsta iš Dievų, jie niekada tave neplenks. Ir žiūrėkite, šita moteris, jai buvo kiek? 84 metai. Ar čia yra nors vienas žmogus, kuriam 80 metų? Tai va, ir senyvo amžiaus žmonės gali tarnauti Dievui. Vieni gali siūti rūbus. Kiti gali statyti namus, o kiti gali tarnauti Dievui maldomis. 84 metų moteris pasninkais ir maldomis tarnavo Dievui dieną ir ką? Ir naktį. Ir išmeldė, ir meldėsi, laukė Mesijas. Ir dalyvavo, buvo liudininkė tų galingų dalykų. Ar sutinkat su manimu? Taigi Viešpats kiekvienam iš jūsų įdėjo dovaną. Kiekvienam. Ir jeigu mes po to ten žiūrėsim apaštalų darbai, po tom 10 skyriui Kornelijui irgi ten parašyta, kad jisai pasninkais ir maldom tarnavo Dievui. Pasninkas ir malda tai irgi tarnavimas. Ir tada Dievas gali pajudinti tave. Tu gali dalyvauti Dievo dalykuose. Jis tau gali kažką preikšti. Todėl, kas bažnyčioje yra dabar, paklausykit,
Maldos yra. Tu gali ateiti maldoje tarnauti. Pasninkuose gali tarnauti. Gali pasiūti rūbų. Va, tai yra pas mus sėso, kur rūbus labai gražiai siūna. Ir tada labai gražiai mes atrodom. Ir tikrai, tikrai. Ir aš, pavyzdžiui, vaikščiau, sakau Dievui, ačiū Dieve tau už tą sesę. Kaip sunku kartais nusipirkti suknelę pagal save. O kai tau pasiūno pagal tave ir tau atrodo, kad tu tokia graži. Ir toks yra palaiminimas. Sutinkat su manim. Taigi, brangiai, dabar pasimelskime Dievui ir mes toliau tęsime šitą temą, gerai? Ir paklauskime viešpatės. Viešpatė, tu davėjai man dovaną. Nes taip sako Dievo žodis, kad jis davė mum dovaną. Sakyk, viešpatė, parodyk man, kokią tu dovaną man įdėjai, kokios dvasios dovanos manyje yra, kur tu nori, kad aš tau tarnaučiau. Užmerkime akis ir pasimelskime. Viešpatė, mes dėkojame tau, kad tu davėjai kiekvienam iš mūsų savo dovanas. Tu kiekvieną iš mūsų išsirinkai ir pašaukiai, viešpatė, kad mes galėtumėm tarnauti tau. Tu vienas, žinai, tu išsirinkai mus ir pašaukiai dar prieš pasaulio sukūrimą. Tavo valia yra mums tobula ir tinkama, Dieve. Viešpatė, tu mums suteikiai malonę. Mums suteikiai malonę ir mes turime kiekvienas įvairių dovanų. Viešpatė, dėkojame tau už tas dovanas. Viešpatė, jei kas turi pranašavimą, te pranašauja pagal tikėjimo saiką. Jei kas turi tarnavimą, te tarnauja, kas mokytoja, te moko. Kas skatima, te skatina. Kas duoda, te daro tai iš atviros širdies. Kas vadovauja, te vadovauja uoliai. Kas daro gailestingumo darbus, te daro tai su džiaugsmu. Meilė te būna nevaidmainiška. Viešpatė, tegul tavo dovanos atsiveria, kurias tu mum davėjai. Tegul atsiveria. Prašyk Dievo, sakyk Dieve, tegul atsiveria ta dovana, kurią tu man įdėjai. Ir žinote, kada mes pradėsim tarnauti vienas kitą, mes auksim dvasiškai. Per tai mes būsime labai stipriai ugdomi, kiekvienas iš mūsų. Sutinkat? Aš dėkoju tau, viešpatė. Ačiū tau, Dieve, kad tu davėjai mums dovanų. Dėkojame tau, Dieve. Ačiū tau, Dieve. Haleliuja, viešpatė. Tegul kiekvienas iš mūsų pamatysime viltį, kurią esame pašaukti. Viešpatė, tegul kiekvienas iš mūsų matysime tą viltį, kurią esame pašaukti. Viešpatė, mes norime, kad kiekvieno iš mūsų dovana atsivertų. Ta malonė, kurią tu mum davėjai. Ta dovana, kurią tu davėjai. Tegul jinai atsiveria. Tegul jinai patarnauja kitiems. Pasakyk savo kaimynui, aš tarnausiu tau. Savo dovana. Dabar mes atsiverskime Luko Evangelijoje 21 skyrių. Pažvelgęs, jis pamatė turtinguosius, dedančius savo dovanas į iždinę. 21 skyrius Luko Evangelijos. Jis pamatė ir vieną beturtę našlę, kuri įmetė du smulkius pinigėlius. Ir jis tarė, iš tiesų sakau jums, ši beturtė našlė įmetė daugiau už visus. Nes anie visi iš savo pertekliaus aukojo dovanų Dievui, o ji iš savo nepritekliaus įmetė viską, ką turėjo pragyvenimui. Žinote, aš kada galvoju apie šitą rašto vietą, aš matau, kad Jėzus jisai žiūri mūsų širdį. Kad iš tikrųjų jisai nori mūsų dosnios širdies. Jam nereikia mūsų pinigų. Bet jisai nori, kad mes tiesiog darytumėm, ką sako jo žodis. Jisai išsirinko mus ir pašaukė. Ir mes galim savo finansais irgi tarnauti Dievui. Ir čia parašyta, kad Dievas mato mūsų širdies motyvus. Ar mes duodam tai, kas mums atlieka, ar mes iš tikrųjų norim atnešti viešpačiui auką. Ir
Аж так погалвою, ну вешпати, ну кодел вот тут норі кату паскутінню, що тут дві скаті куштас, кодел та оти патінка, катиней сау, во паскутінню сатідаве. Кашкип тут галвою вешпати дому стокс ісі. Аж норі пажінтаве, о кип та нашлєся на тестаменте, а ти опранашес, ір тесьок išreikalavo iš jos, paprašė jos paskutinių miltų ir aliejaus. Čia irgi Jėzus sėdi, žiūri į tos žmonės, kurie aukoja ir apie turtuolius sako. Nesako, o gerai, jūs turtingi, kad aukojat. Ne, sako, jie iš to, kad jie turi daug, jie davė. O galbūt jie iš tikrųjų ten daug davė, bet nu, ir daug. Bet sako, va šita našlė. Dievui patinka, kada mes duodam. Kada mūsų širdies tokia nuostata, viešpatė, gal aš nelabai turiu, gal pas mane nėra daug, bet aš taip noriu, viešpatė, kad tai būtų auka tau, aš darau tai tau, Dieve, aš darau tai prieš tave, dėl tavęs. Tai yra santykis su Dievu, suprantat, mūsų paukojimai, tai yra mūsų santykis su Dievu. Tai gali statyti mūsų tikėjimą ar griaut. Su kokia nuostata, su kokia širdim. Kodėl jam patiko šita našlė? Jam patinka, kada žmonės daro viską iš širdies. Jis nori visos mūsų širdies. Jisai nori, kad mes pasitikėtumėm tik juo. Kad mes ateitumėm ir sakytumėm, viešpatė, aš mažai turiu, bet aš tave taip myliu. Aš noriu kažką dėl tavęs paukot. Nes aš myliu tave. Vat taip va, aš galvoju, tai aš anksčiau, žinokit, taip galvoju, nu, vat, va, matai, tai dabar atidok paskutinį, tai tada Dievui patiksė, o taip tai žinai. Ir tada Dievas parodė man, jisai nori mūsų širdies, mūsų santykio į jį, sutinkat su manim, kad tai nebūtų, nu va, aš čia turiu, nu gerai ten, dvacatku, desetku įjung, Dieve. Tokiu mum, čia yra santykiai su Dievu. Kad mes sakytumėm, viešpatė, šventoji dvasia, tu, čia mes tos paukojimus renkam, ne mes čia prigalvojam, čia Dievo žodis mokina apie tai labai daug. Dieve, tai yra, tai jis viščina dėstvė, čia yra šventas veiksmas. Ir aš noriu tau atnešti šiandien auką. Tegul tai būna auka, viešpatė, tau. Aš darau tai prieš tave, aš nedarau tai prieligiškai, lyžbų padačka, znaš. Ne, aš darau tai tau, Dieve, tau. Aš su tavim gyvenu. Aš pasitikiu tavim. Ir viešpats žiūri į širdį. Ir todėl Paulius sako, viešpats mylika, linksma davėja. Nedaug tarsi verčiamas. Nu, gerai verčia, tai reikia kažką duot. Ne, bet linksmai duok. Turėdamas santykį su savo viešpačiu. Gerai? Surinkime paukojimus. Paimkime savo auką į rankas ir pasimelskime. Pasipaimkime auką į rankas ir pasimelskime. Pasakykime viešpačiui, kad mes jį mylim, kad tai auka jam. Viešpatė, mes mylim tave ir norim aukoti tau. Tu matai mūsų širdis, tu matai mūsų nuostatas. Tegul tai būna tau, Dieve, iš tyro širdies. Mes galbūt duodam iš savo neturto, bet mes norim tau duoti. Mes norim aukotis tau. Ir mes sakom, kad mes nebepriklausome sau, bet tau, Dieve. Mano gyvenimas priklauso tau, mano pinigai priklauso tau, mano širdis priklauso tau. Tu esi visos mano širdies troškimas. Amen. Ir mes galim dabar padalinti tos pakvietimus. Oi, krepšius. Pasižiūrėjau pakvietimus. Išdalinsim po to. Po to išdalinsim. Surinkime dabar pakojimus. Ir mes dabar dar turėsime duonos laužimą. Brangiai, ar jūsų širdis užsidegė tarnauti viešpačiu? Pakelkit ranką, kas norit iš jūsų Dievui tarnauti? Ar šitas žodis padėjo jums? Tegul dabar mūsų širdį būna visada tokia malda pas šito laiku bažnyčioje. Tegul mūsų širdį būna tokia malda viešpatė. Parodyk man dovaną, kokio aš galiu tarnauti. Reikalingi žmonės, kurie, pavyzdžiui, pinigus skaičiuoja. Pas mus yra va, tarnautai, kurie pinigus skaičiuoja. Ačiū Dievui. Aleliuja. Tiek daug reikia Dievo namų statybai, dovanų.
reikalingi tvarkdariai mums, kurie galėtų pasitikti žmonės, kurie galėtų tvarkyti, reikalingi vaikų tarnautojai. Tvarkdarių tarnautojas pas mus yra Andrėjus. Andrėjui, pamojok ranką. Kas norėtumėt prisijungti prie šito tarnavimo, prieikit prie jo. Tai irgi labai svarbu prieš tarnavimą paruošti salę, susitvarkyti, kad atvažiuoja svečiai, būna už žmonės meldžiasi, kad susiorganizuot viską. Filmavimo, vat Arūnas, labai reikalingi žmonės, kurie tarnaus prie filmavimo kameros, prie kompiuterių. Vat dabar mes stengsime padaryti vertimą, vat ten pas mus yra langas, galės ten klausyti, būti vertimas ten. Turėsime. Ačiū Dievui, šitą kambariuką mes išsinovavom, kad ten galėtų moteris ateiti su vaikučiais ir klausyti Dievo žodį, kad, kad jos irgi laisviau jaustųsi, nes jos labai irgi pergyvena, jeigu vaikas verkia, galbūt yra žmonių, kuriem trukdo, kad jos galėtų ir Dievo žodį klausyti, ir tą vaikiuką laikyti. Ta prasme, kad Dievo namuose būtų iš tikrųjų mums visiems patogu, kad mes galėtumėm būti ugdomi vienas per kitą. Kad daug žmonių galėtų ateiti čia ir pažinti viešpatį. Gauti išlaisvinimą, gauti išgydymą. Kad likimai žmonių keistųsi. Mums reikalingi tarnautojai, lastelių lyderiai, mokytojai. Tvarkdarių tarnautojai, vaikų tarnautojai. Tiesiog melskis, klausk Dievo. Sakyk viešpatį, tu mane išsirinkai ir pašaukiai. Ir kaip Dievo žodis sako, kad pagal suteiktą malonę tu davėjai man dovaną. Tai prašau, pasakyk šventojo dvasia, ką tu ten man įdėjai. Tai nėra element, suprantat, tai yra šventojo dvasia idėjo, suprantat? Tai yra Dievo įdėta. Ir todėl klausk Dievo. Ateik pas pastorių, pas savo tarnavimo lyderį, lastelės lyderį, ateik, sakyk, pasimelskim. Kad Dievas man parodytų, aš noriu tarnauti Dievui, aš noriu judėti savo dovanoj, aš nenoriu būti kaip tas, žinai, kaip ta negyva jūra, aš noriu būti kaip gyvas vanduo. Ir žinai, jeigu tu tarnausi viešpačiui, tu auksi dvasiškai, tu būsi pats ugdomas ir kiti bus ugdomi per tave. Pasimelskime už pinigėlius. Viešpatė, mes atnešam tai prie tavo kojų, mes mylime tave viešpatė. Mes atnešam tai prie tavo kojų. Mes aukojame tavo karalystėje. Mes tai darome prieš tave, Dieve. Tu matai mūsų širdis. Te būna palaiminti šitie pinigai. Duok mums išminties, kaip skirstyti pinigus. Kaip, kad šitie pinigai tarnautų tavo karalystės statymui, tavo bažnyčios augimui, Dieve. Ačiū tau, viešpatie. Kad per šitos pinigus būtų pašlovintas Jėzus Kristus. Aleliuja. Ir dabar mes turėsime duonos laužimą. Taigi, pradžioje susirinkimo buvote jau 26 skyriui paskaitysim. Ir prašau, ateikite tarnautojai, Galina, Franakas, Arvidas, kas, Raimondas, kas galite, ateikit patarnauti. Ir aš paskaitysiu rašto vietą. Ir mes turėsim duonos laužimą. 26 skyrius mato Evangelijos 26 eilutė. Kai jie visi valgė, Jėzus paėmė duoną. Aš prašau labai dėmesio visų dabar, gerai? Kai jie visi valgė, Jėzus paėmė duoną, palaimino, laužė ją ir davė mokiniams sakydamas, imkite ir valgykite, tai yra mano kūnas. Po to paėmė taurę, padėkojo ir davė jiems tardamas, gerkite iš jos visi, nes tai yra mano kraujas, naujosios sandoros kraujas, kuris už daugelį išliejamas nuodėmėms atleisti. Taigi Jėzaus kraujas buvo išlietas, tai yra sandoros, naujos sandoros kraujas. Ir Jėzaus kraujas apvalo mūsų sąžinę nuo mirties darbų, parašyta, kad mes tarnautumėm Dievui, tyra sąžinė. Jėzaus kraujas atpirko mus iš nuodėmės valdžios, iš prakeikimo. Ir mes esame sandoroje su Dievu. Ir nuodėmės, dėl nuodėmių buvo pralietas šitas kraujas, kad mes būtumėm išlaisvinti iš nuodėmės.
Ir dabar, jeigu tu gyveni nuodėmėj sąmoningui, prašyk Dievo, kad Jisai padėtų tau palikti nuodėmę. Nes čia parašyta rusiškam vertime, praliejama krov byla va astavlėnie grichov. Reiškia, Jėzus pralėjo kraują, davė mum jėgą, davė mum pergalę ir mes galim gyventi pergalingą gyvenimą. Kilti virš bet kokios nuodėmės, būti išlaisvinti iš bet kokios nuodėmės. Sutinkat su manim? Todėl tu gali, jeigu tu kovoji su nuodėme, Dievas mato tavo širdį. Kai tu dabar dalyvausi šitoje vakarienėje, sakyk, Dieve, stiprink mane. Aš esu sandoroj su tavim. Tu atidavei savo kūną, kad jisai būtų paniekintas, sulaužytas, tu kentėjai, kad aš būčiau išlaisvintas iš nuodėmės. Tu praliejai savo šventą kraują, kad aš turėčiau apvalytą sąžinę, kad aš galėčiau tyra širdim šiandien tarnauti gyvajam Dievui. Ir tegul tai nebūna kaip ir paukojimai, taip ir donos laužimas, toks lengvabūtiškas dalykas. Daryk tai su tyra širdim, kai tu dabar valgysi jo kūną ir gersi jo kraują. Sakyk, Viešpatie, tu atidavei savo gyvybę, save paukojai, kentėjai. Ne, dar nelaužykit, prašau. Tu atidavei save, atidavei savo kūną, kad aš būčiau išlaisvintas. Aleliuja, Dieve. Dabar pasimelskime gerai. Aleliuja, Dieve, dėkojame tau, Viešpatie. Tu praliejai savo šventą kraują už mūsų nuodėmes. Tu atidavei save kaip auką. Tu paukojai save kaip auką, savo kūną, savo gyvybę, kad šiandien mes būtumėm išlaisvinti iš nuodėmės, kad šiandien mes būtumėm išgydyti, išlaisvinti. Tu ant kryžiaus paėmė mūsų negalės ir ligas. Ačiū tau, Jėzau. Atleisk mūsų nuodėmes. Tiesiog dabar atgailauk, sakyk, Dieve, atleisk man. Padėk man gyventi šventai, gyventi dėl tavęs, gyventi tau, nes tu manyje, Viešpatie. Viešpatie, aš atsižadu nuodėmės. Aš atsižadu nuodėmės. Aš atsižadu tamsos. Viešpatie, pripildyk mane savo jėga. Aleliuja. Ačiū tau, šventoji dvasia. Mylim tave, šventoji dvasia. Paliesk kiekvieno širdį. Liūdi kiekvienam. Vesk kiekvieną iš mūsų į atgailą. Padėk mum atsižadėti mūsų praeisgančias nuodėmes. Padėk mum atsižadėti bet kokių nuodėmių, Dieve. Padėk mum atsižadėti. Aleliuja, Dieve. Ir Frana, kai dabar sulaužyk, prašau, šitą duoną. Jėzaus Kristaus kūnas buvo laužiamas, jisai buvo sulaužytas, nes atpildas už nuodėmę yra mirtis. Ir ant Golgotos kryžiaus buvo įvykdytas teisingumas. Tu ir aš, mes esam nusidėjėliai. Ir pagal teisingumą atpildas už nuodėmę yra mirtis. Pagal Dievo teisingumą. Bet raštas sako, kad Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė viengimį sūnų, Jėzų. Kad kiekvienas, kuris jį patikės, būkite atidus dabar, yra duonos laužimas. Kad kiekvienas, kurį jį patikės, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Jėzus Kristus mirė ant kryžiaus, kad tu nepražūtum, kad nuodėmė tave nepražudytų, kad tu per savo nuodėmės neįtum į pragarą. Bet kad tu įtikėtum Kristaus auką, ateitum pas jį, gautum nuodėmių atleidimą, gyventum sandoroj su juo, gyventum taikoje su juo. Ačiū tau, Viešpatie. Dėkojame tau. Dėkojame tau, Viešpatie.
Tavo kūnas buvo sulaužytas už mūsų nuodėmes. Tavo kūnas buvo sulaužytas už mūsų nuodėmes. Tu kentėjai, kad mes šiandien galėtumėm būti išlaisvinti nuo bet kokios kančios, nuo bet kokios nuodėmės, nuo bet kokio nepritekliaus, nuo bet kokios negalės. Sakyk, Dieve, tu mano gydytojas. Tu išlaisvini mane, Dieve. Dėkojame tau. Aleliuja. Galit per pusę laužyti, per pusę laužykit, prašau. Dėkojame tau, Dieve. Ačiū tau, Jėzau. Ačiū tau, Jėzau. Melskimės. Ačiū tau, Jėzau, kad tavo kūnas buvo sulaužytas. Tu buvai kankinamas. Tu kentėjai. Tu patyrei atmetimą. Tu patyrei išdavystę. Kad šiandien mes būtumėm išgydyti nuo bet kokio atmetimo, nuo bet kokių kompleksų, nuo bet kokio skausmo sielinio, nuo bet kokio viešpatė smurto, kurį mes gal kada patyrėme, tu gali išgydyti mus. Nes Jėzus Kristus patyrė smurtą, patyrė išdavystę, patyrė atmetimą, kad šiandien mes galėtumėm patirti jo atleidimą, jo išgydymą, jo išlaisvinimą, jo paguodą. Prašau, atneškite žmonėms. Viešpatie, mes susitvarko mūsų širdis. Mes susitvarko mūsų širdis, Dieve. Mes esame sandoroj su tavim, Dieve. Mes norime ištikimai tau tarnauti, Viešpatie. Mes norime ištikimai tau atsiduoti, Dieve. Tie, kurie nepriėmė dar viešpatės, nesimeldėt atgailos malda, jūs nedalyvaukit duonos laužime. Если вы еще не молились молитвой покаяния, вы пока что не участвуете в хлебопреломлении, мы будем молиться за вас, и тогда вы сможете. Galbūt čia yra žmonių, kurie atėjot pirmą kartą, ir jūs norit viešpatį priimti. Jūs niekada nesimeldėt atgailos malda. Atleiskit visiems brangėjim, kaip viešpats mums atleido. Būkime gailestingi, kaip mūsų viešpats Jėzus yra gailestingas. Iš jo gailestingumo mes šiandien esame atpirkti ir išlaisvinti, ir išgydyti. Ačiū tau, viešpatė, už tavo kraują, už tavo auką. Dabar atsistokime visi, prašom. Aleliuja, Dieve. Broliai ir seserys, mes esame gyvojo Dievo bažnyčia, mes esame sandoroj su Juo. Jo kūnas buvo atiduotas už mūsų nuodėmes. Kad tu šiandien galėtum gyventi naują gyvenimą. Jis prikėlė tave naujam gyvenimui, pergalingam gyvenimui. Valgykim jo duoną. Esame sandoroj su tavim, Dieve. Kad tu atradai mus. Jo kraujas buvo pralietas už mūsų nuodėmes. Kad apvalytų mūsų sąžinę. Be kraujo praliejimo nėra nuodėmių atleidimo. Gerkime jo kraują. Dabar jūs galite vienas kitą apkabinti, pasveikinti, bet neišeikit dar. Dar informacija labai rimta. Apkabinkit vienas kitą, pasveikinkit. Atsiprašykit, jeigu kas prieš kažką turit.
Pasveikinkit būtinai vienas kitą, nes mes esame šeima. Šventas Jėzaus kraujas, šventas Jėzaus kraujas, šventas Jėzaus kraujas, nuplauna už dar neįsivaikščiokit, dar pasilikit, prašau, dar. Pabūkit visi dar. Ir teka slėniais žemais. Šis kraujas veikiantis jėga diena iš dienos. Nepraras niekad savo jėgos. Aleluja, amen. Paklausykit, brangėjim, neišeikit dar, gerai, neskubėkit, neskubėkit, jūs dar suspėsit savo reikalus, paskirkit Dievui iki galo laiką. Paklausykit, sėskitės, prašom dar, niekada neskubėkit bėgti iš Dievo namų, neskubėkit. Dabar pas mus, paklausykit tokią informaciją, dabar mes išdalinsim šitos pakvietimus, prašau, paklausykit. Paskutinis patepimas ir kūrinyje užbaigta. Kviečiame kovo 8 dieną, 16 valandą, į šventinį vakarą moterys. Prašau, Franakai, Arvidai, ateikit. Išdalinkit visiems šitus pakvietimus. Pakvieskit netikinčius žmonės. Kaip? Bažnyčia daro banketą moterims, kad moteris būtų sustiprintos, paguostos ir palaimintos. Ir dar žinot dėl ko? Kad mes galėtumėm atsivesti netikinčius žmonės. Atsiveskite draugės, draugus. Bus ir vyrai, Arvidas sako, nu tai aišku. Bet daugiausiai tai reikia kviesti moteris 8 kovo. Ypač tas moteris, kurios yra sužeistos, sugriautos, o tokių moterų yra labai daug. Ne? Vyras paliko, ten būna, kad yra. Ten visai būna. Štai Dievas niekada tavęs nepaliks, moterija. Aleliuja. Aleliuja. Paklausykit, dabar dar vieną informaciją. Taip, labai prašau dėmesio. Taigi, kvieskite žmonės ir melskite su šitą renginį, kad ateitų moteris ir būtų išgelbėtos ir išgydytos. Moterim labai reikia išgydymo. Daug moteris, kurios patiria smurtą, tai yra silpnas indas ir jom reikalinga pagalba. Tiesa? Dar vieną informaciją paklausykit. Dabar yra 2%. Kas dirbat darbuovietai, galima bažnyčiai pervesti 2%. Irgi prašau, Arvidai, ir šitą lapuką, didelį lapuką ir mažą, kas, kam iš jūsų reikia? Pakelkit ranką, kam reikia, ir jums bus iš karto paduota. Kas galit iš darbuovietės, kas dirbate oficialiai? Vis tiek tada... Paaiškink, per mikrofoną, kaip tu iš vietos. Paaiškink.
Vis tiek valstybė paims 2 procentus, tai geriau perveskit bažnyčiai, užpildykit šitą anketą ir perveskit bažnyčiai, gerai? Kaip? Vis tiek tie pinigai yra ne mūsų. Jie prapuls, jie nueis į kitą vietą. Bet tu gali užpildyti šitą anketą ir tavo 2 procentai nuo tavo atlyginimo bus ateis... O nuo ko? Nuo mokesčių, nu aš nelab... Ateikite, kas žinot, paaiškinkite šitos dalykus. Ateikite. Du procentai tai yra iš biudžeto tie pinigai, kuriuos pagal įstatymus galima panaudoti būtent tokiom organizacijom, visom nepelno organizacijom. Tai... Gali ir daugam paukot. Tie pinigai ne iš jūsų, paprasčiausiai tai valstybė pagal jūsų pageidavimą tuos 2 procentus perveda ten, kur nori. Tai šiuo atveju bažnyčia 2 procentai pateks į bažnyčią, o jeigu, sakysim, jūs neužpildot ir niekur neužpildot, jie paprasčiausiai lieka biudžete. Ir jų biudžetas naudos, nu jau čia pagal jų protą. Tai tiek. Va, matot, irgi dovana. Kiekvienas savo dovanoja, taip? Čia yra teisininkas žmogus ir vat, ačiū Dievui, mes vieni kitiem pastoriai negali visko žinoti, ne? Būt visais klausimais protinga. Taigi, brangieji, dabar visus raginu, ateikite, prašau, į maldą rytoj. Rytoj paimkime pasninką ir melskimės, ieškokime viešpatės. Tarnaukime viešpačiui, malda ir pasninku. Kada mes vienas už kitą meldžiamės už šitą žemę, kurioje mes esam. Dievas labai stipriai gali veikti. O dabar atsistokime paskutinę maldą, pasimelskime, jau visi taip skuba. Visi labai skuba jau, ačiū Dievui. Viešpatės Jėzaus Kristaus malonė, Tėvo meilė ir šventosios dvasios bendravimas tebūnas su mumis visais. Taigi būkit palaiminti ir dar vienas kitą pasveikinkit.